Roblabs yra naujos kartos buhalterinės paslaugos. Tai yra pagrindas, plokštė, ant kurio montuojami visi komponentai. Arditi yra architektūra ir dizainas. Pas mus tai yra stengiama išlaikyti būtent realaus laiko apskaitą. Mūsų produktas yra nauja mokslinė žinia. Kiek kartų daugiau pas jūs buhalterė gali prižiūrėti įmonę? Mes įvestume kokius mažiausiai 3 kartus. Tų mūsų paslaugų kūrybinių nelabai reikia. Reikia mūsų pigios darbo jėgos. Ta elektronika, jinai klestės toliau, kol nepasibaigs žaliavos. Mes tokį pabandėm perversmą padaryti rinkoje. Galima palyginti su tokiom įmonėm kaip Uber ar Bolt, geriau žinomos Lietuvoje. Su slaptais aparatais vaikščiodom parduotuvės, fotografuodom prekių eksponavimo, baldų dizainą. Klausykit, čia geriau negu bitkoinas. Turbūt. Kiek ilgai neaišku. Gerbiamieji, nepaslaptis, kad šitą laidą darau gana savanaudiškais tikslais. Jeigu man kyla klausimų, aš turiu kažkokių tai man nežinomų temų, aš susirandu, kas galėtų man atsakyti tos klausimus, važiuoju į tą įmonę arba pas tą vadovą ir gaunu atsakymų. Šitą laidą yra mano universitetas. Na, o šiandien aš turiu tik tai 2 klausimus. Pirmas klausimas yra, kadagi prasidės ta minkštoji robotizacija. Aš kalbu apie robotus, ne tuos, kurie gamina kažką, perkelia kažką, pavaduoja žmonės, kurie daro pasikartojantį darbą, bet apie tos minkštuosius dalykus, kaip paruošti sutartį, padaryti paskaičiavimą, atlikti back office darbą. Taigi vienas iš klausimų šiandien yra toks. O kitas klausimas yra puslaidininkiai. Kasgi vyksta pasaulyje su puslaidininkiais? Ir vedina šitų 2 klausimų filmuoju šitą laidą. Na, o aš gausiu atsakymus, jūs netrukus sužinosite. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą. Na, o dabar važiuojam. Paskutiniu metu netgi tie, kurie savo laiku nesimokė mokykloje, išgirdo tokią frazę puslaidininkiai. Ir suprato jų svarbą visai gamybos pramonėje. Nėra puslaidininkių, pasirodo viskas stoja. Mes šiandien atvažiavome į įmonę, kuri yra tiesiogiai priklausoma nuo puslaidininkių. Jeigu nebūtų puslaidininkių, tikėtinai jie šiandien pakabintų spyną iki geresnių laikų. O kaip yra iš tikrųjų ir kokiasgi prognozės? Mes atvažiavome šiandien į kompaniją, kuri vadinasi SMD. Gerą dieną, Vidmantai. Labą dieną, Erikai. Malonu matyti jūs SMD-oje. Man taip pat malonu. Aš galvoju, mes esam labai tinkamoje vietoje, nes čia paskutinius metus visa spauda, visi kalba puslaidininkiai. Viskas vėluoja, kompų nėra, automobilių nėra, nieko nėra, dėl kažkokių mistinių puslaidininkių. Jūs esat priklausomi nuo jų? Jo, tai yra, sakykim, ta medžiaga, iš kurios mes gaminame gaminius. Tai jeigu nebūtų tos aktyvinės medžiagos, sustotume visiškai. Supratau. Čia mes galėsim pamatyti, kaip atrodo tas puslaidininkis, ar ne? Jo, tai puslaidininkiai yra toksai platus pavadinimas. Tai yra įvairiausi prietaisai gaminami iš tų puslaidininkių. Tai yra tiesiog medžiaga, silicis su kažkam priemaišom. Ir iš jo gimsta įvairios mikroschemos, tie vadinami čipai. Iš jų toliau vėl lipdomi sudėtingesni gaminiai, tai jau kažkokios tai plokštės, mazgai ir toliau gimsta kažkokie tai, kaip ir gaminiai, čia yra įvairiausių tokių pavyzdžių, būtent jau tų mazgų iš tų puslaidininkių sulipdyta, tai gali būti ir labai mažas komponentas, tas puslaidininkis gali būti ir pakankamai didelis. Tai nusivesit mūsų gamybą parodyti? Žinoma. Mums reikės apsirengti, kaip ir visos elektronikos įmonėse, specialius elektrolaidžius drabužius. Jie nuima elektrostatinį krūvį, tai yra, kadangi puslaidininkiai yra jautrus elektros išlaidoms. Kad nepažeisti, mes tokiais drabužiais, reiškia, visą savo krūvį nuleidžiame į grindis ir galim ten jau tada prisiliesti prie kažko pačiupinėti. O ta medžiaga speciali kažko, ar? Jo, toje medžiagoje yra įausta metaliniai siūleliai, jau beveik nesimato, bet jie yra visame tame krūvyje ir nuo kūno per tuos drabužius nubėga per specialius batus, nubėga į grindis. Grindis yra visur ne tik įžemintos, bet prijungtos per tam tikrą grandinę prie įžeminimo. Tai yra krūvis, nubėga į grindis ir mes tokie esame neutralūs. Nes labai įdomu, kada ateini be tų drabužių, tai visur tiesiog kibirštį šaudo. Tai gerai, rengiamės ir einam, ne? Jo, okei. Okay. Žiūrėkit, gerbėjimiai, paaiškinsiu vieną dalyką. Čia išdalino mums toks specialius ambačius ir yra juostelė. Kamgi yra skirta, atrodytų, ją reikia užsikišti. Už kojinės, kad jį būtų prie nuogo kūno, tam, kad, grubiai tariant, statinis krūvis nueitų į grindis. Kažkaip taip, ar ne? Jo. Tai va, toks įdomus antbatis. Jeigu kas eisit į elektronikos kompanijas, tai nuo šiol žinosit, kas tai yra. Na, o mes einam į gamybą. Tai prašom labirintais tokiais.
Einam, šau. Šau. Patikrinimas? Jo, tai čia reikia abiem kojom atsistoti, pridėti ranką ir jeigu sistema teisingai, jinai leidžia praeiti. O čia ką patikrina? Ar netur... Laidumą, tai yra per pirštą iki grindų. Čia yra mūsų pagrindinė gamybos salė. Šitoj gamybos salėje atliekami visi pagrindiniai surinkimo darbai. Čia yra labai daug įvairių įrengimų ir, aišku, daug protingų žmonių, kurie tais įrengimais moka dirbti. Šitie žmonės jie inžinieriai yra ar tiesiog gali bet kas ateiti iš gatvės, nežinau, apsimokyti per dieną ir... Jo, dauguma yra inžinieriai, apmokymas, jeigu taip ateina iš gatvės, žmogus visiškai nieko nemokėdamas, tai mes jam galim duoti tik paprastus darbus kažkokius visiškai, o tas apmokymas iki rimtesnių darbų kartais trunka metus, kartais pusantrų. Tai gal, nežinau, apie pačią technologiją jinai ir įrengimai kaip ir yra vienodi visose pasaulio įmonėse, galima sakyti, kurios gamina elektroniką. Jie praktiškai nieko nesiskiria, nebent gamintojas, modelis, greitis, bet pati technologija yra jau turbūt ten virš 100 metų lygiai ta pati, tik tai skiriasi galbūt medžiagos, dar kažkas. Tai tada prieikim dar toliau prie tos pradinės vietos, kur prasideda gamyba. Aišku, pirmiausia, ateina komponentai, medžiagos ateina į sandėlį, kada jau užsakymas ateina iki gamybos, reiškia, sandėlis sukomplektuoja, tai yra surenka rinkinį tų komponentų, tų medžiagų, kurie reikalingi tam konkrečiam gaminiui, tam konkrečiam skaičiui ir tada prasideda pati gamyba. Tai čia yra ta linija robotizuota, robotai, kurie sumontuoja didumą komponentų, nes dalis komponentų statoma mašinomis, dalis komponentų rankomis. Ir sakėte, va, ateina iš sandėlio žaliaus, ar ne? Ir tie komponentai, tie tranzistoriukai, jiegi yra ten milimetriniai. Jo, jo. Kaip vykdoma jų apskaita, kaip jūs suinventarizuojate? Sveriat, skaičiuojat po vieną? Kiekvieną rytį turi savyje lipduką su barkodu ir tame barkode yra užrašyta. Ir koks tai komponentas, koks jo kiekis, kada jisai buvo gautas ir mes su skaneriais nuskaitę galim tą informaciją visą ištraukti. Vat galim paimti tą vieną rytelę. Čia yra kažkokie rezistoriai, jie supakuoti į tokią juostelę ir tas, tie pilki komponentai kaip tik ir yra būtent tie pusladininkai, kuriuos mes statom. Tai čia yra visa informacija apie tą komponentą, kada pagamintas, kas gamintojas, koks kiekis. O kiek kainuoja, vat, kad žiūrovai va parodyti, ne, kad įsivaizduotų, kokio dydžio tai daiktas yra? Kiek va kainuoja vienas tas daikčiukas, vienas tas pipsiukas? Tas daikčiukas šiuo atveju čia yra rezistorius, tai jisai gali kainuoti ten 0,01 cento. Mhm. Gali kainuoti komponentas jau pusrininkis aktyvus, ten kažkoks tranzistorius, jis gali kainuoti kelis eurus. Yra komponentai stambesni, kurie kainuoja kelias dešimtis eurų. Ant tokios pačios rytės, tokio panašaus dydžio, kelias dešimt eurų gali kainuoti. Viskas priklauso nuo pačio komponento, jo paplitimo, galbūt kažkoks tai specialus komponentas, kuris gaminamas tik tai vienam kažkokiam tai klientui, vienam gaminiui, jisai gali būti beprotiškai brangus, nes technologija yra ta pati. Ir kada reikia pagaminti ten milijardą komponentų arba 100 komponentų, tai ta visa kaina ir gula į tą komponentą savikainą. O kiek daugiausiai buvo kainos pasikeitimas va dabar per visą šitą puslaidininkių vajų, kad jų trūksta? Šiaip yra ribos beprotiškos. Kai kuriuos komponentus mes pirkdavom anksčiau ten, kaip pavyzdys, už, nežinau, 15-12 eurų. Aha. Šiandieną jų rinkoje nėra visiškai, jie išpirkti ir tarpininkai, brokeriai vadinami, pardavinėja už 1000-1200 eurų. Vietoj 15-1200 eurų. Jo. O kaip verslą reikia daryti? Jo, taip mes kartais ir manom, kad tiesiog gal tada geriau pardavinys kaip ir brokerius, neduoti į oficialius tinklus ir nereikės gaminti 1000, užteks pagaminti 100 ir tą patį pelną turėsim. Aha. Tai situacija yra žiauri ir, aišku, dalį gaminių mes turim susipirkę sandėlį metams ir daugiau. Daliai gaminių, kurie tokie yra projektiniai, sakykime, ateina projektas, reikia pagaminti, ieškom tų komponentų po visą pasaulį ir ten tokia atsitinka situacija, kad vat, yra, gali pirkti už, pavyzdžiui, 60 arba 150 eurų vieną komponentą, kuris kainavo 80 centų anksčiau. Tai dalis klientų sugeba tą kainą perkelti galutiniam pirkėjui, o dalis ne, sako, ačiū, ne, negalim, stabdom, laukiam arba kažką tai. Klausykit, čia geriau negu bitkoinas. Turbūt, kiek ilgai neaišku.
Kiek ilgai neaišku. Tai jeigu dar apie technologiją, taip. Reiškia, vėl čia mes kišam, kaip ir visose elektronikos įmonėse lygiai tas pats, kraunam į automatinį pakrovėją plokštės. Plokštės tai mes vadinam tokius žalius daiktus, sakykime, čia yra pavyzdys. Tai yra pagrindas, plokštė, ant kurio montuojami visi komponentai. Jų yra įvairiausių dydžių, įvairiausių storių, ten sluoksnių įvairiausių kiekis ir taip toliau. Tai jisai dedamas po vieną plokštelę į pakrovėją ir toliau mašina ją skaičiuoja, atvažiuoja į pirmą mašiną. Aš gal technologiją čia pasakoju be reikalo, nes jinai visur lygiai ta pati. Aha. Užtepama tokia speciali pasta, kurioje yra metalo, lydmetalio. Ir vėliau įkaitinus tą pastą, jinai išsilydo ir pasidaro lydvietė. Tai yra jau skystas metalas išsilydo, pasidaro tvirtas laidus sujungimas. Jo. Tai pirma mašina, reiškia, užtepa tą košytę, tada yra kontrolės opcija, jinai nuskanuoja antroji mašinai, patikrina, ar tos pastos tiek, kiek turi būti, ar jinai yra ten, kur jinai turi būti, ar jos nėra ten, kur neturi būti. Ir toliau, tai yra labai stipri kontrolė kiekviename žingsnėje, nes tai įtakoja produkto kokybę. Toliau plokštė važiuoja į surinkimo mašinas, jos sustato tos komponentus iš tų ryčių, iš kitokių įpakavimų, sustato į tą plokštą, į tam tikrą vietą, tam tikrų kampų. Bet pasakykit paprastai, vat, kur nueina jūsų pagamintos plokštės, ne, į kokius įrenginius? Labai plačiai, tai yra automatika įvairiausi, pramonės automatizavimo, duomenų surinkimo įranga. Ar jūs gaminat tik tai tas plokštės, ar darot surinkimą ir galutinio kažkokio produkto? Aš mačiau, kad jūs ten daiktų internetu, ar ne, kažką darot kažkokius... Yra, tai produktų yra labai įvairių, tiesiog aš netgi sunku ir apsibrėžti, ko mes nedarome, nes tai yra... Ir įvairūs produktai lazerių technikai, ir kažkokia tai specializuota įranga, ir geležinkeliam, ir apskaitai duomenų, šilumos, dar kažkur, žodžiu. Tas spektras yra labai platus, yra kažkurie tai gaminiai gaminami CERN-ui, tai vėl ten tokie vienetiniai dalykai, ir gal netgi turbūt lengviau pasakyti, kur mūsų nėra tų gaminių pagamintų, kurioje srityje. Toliau stovi kontrolės mašina, jinai irgi gana... protingai viską patikrina, ar tie komponentai yra, kokie turi būti, ar užrašiukas anių toks, koks turi būti, ar jie visi savo vietose, ar nepasvyrė, ar nepakilžiu, pilnai patikrina viską, ką įmanoma vizualiai rasti. O ką jūs darot su tais, kurie būna brokuoti? Jie keliauna į atskirą padalinį, ten yra meistrai, kurie moka tuos gaminius sutvarkyti, žino labai gerai reikalavimus, sutvarko jį. Nes nepataisomų nėra. Supratau. Jo, nes jeigu jau sugadinam nepataisomų, reiškia, yra jau skandalas, kažkas netvarkoja, mes taip negalim daryti. Nes dažnai turim, sakykim, 100 gaminių užsakymą ir 100 turi išeiti, neturim galimybės kažko sugadinti. Kadangi jūsų pranašumas yra laikas arba efektyvumas, ar ne? Taip. Ar galit pasakyti kažkokį sprendimą, kurį pritaikius, vat jūs įgavot tą greitį, pranašumą? Nu va, matau, pavyzdžiui, čia įrankiai sudėti, ar ne? Ar tai išlošia jums laiko gamybai? Jo, čia tiesiog gyvenimas priverčia laikui bėgant susitvarkyti savo darbo vietą, kad tu atėjęs negaištum laiko ieškoti įrankių, atėjai, pasiėmėjai, atlikai savo darbą, pakabinai atgal, kad kitas atėjęs vėl neieškotų. Tai yra kiekvienas tas užgaišimas, jisai yra laikas, už kurį mokami pinigai darbuotojui ir paimimi pinigai iš kliento už tą darbą. Tai kuo mes mažiau išleidžiam beprasmiškai, gaišdami, ieškodami ar nedarydami to naudingo darbo, tuo mes pagaminam pigiau tą gaminį. Ar turit specifinį kažkokį algoritmą, mechanizmą, kaip jūs randat tą padobulinimą, ką reikia padaryti? Iš darbuotojų susirenkat nuomonę, patys sugalvojat, susapnuojat? Jo, mes ten priekyje tokia matosi kaizen lenta, tai reiškia naudojame netgi tokį formalizuotą jau sistemą lyno, kaizeno pasiūlymų, tai yra darbuotojai, bet kuris gali sugalvojęs kažkokią idėją, kurį praverstų mūsų veikloje, kažką padaryti greičiau, lengviau, kokybiškiau, jis ją gali užrašyti, įdėti į tam skirtą langelį toje lentoje, tada susirenka ten grupė kvalifikuotų darbuotojų, žmonių, kurie svarsto tuos pasiūlymus, nusprendžia, kad šitas pasiūlymas galbūt yra nesunkiai įgyvendinamas, pigiai ir duos didžiulę naudą. Mes tą pasiūlymą bandom įgyvendinti, darbuotojas už tai, aišku, yra skatinamas, premijuojamas įvairiais būdais. Čia labai įdomu, jūs sakot, skatinant darbuotoją, o kaip jūs įvertinat, kokio dydžio tai bus pokytis ar kaip, ir nuo to skiriat kažkokią premiją? Jo, yra tam tikra taškų sistema skaičiuojama, ten ką mes išlošim, per kiek laiko, kiek reikės dėti sąnaudų.
pagal tą sistemą tie taškai susumuojami ir gaunam kažkokį rezultatą. Jeigu aš sugalvosiu, pavyzdžiui, nu nežinau, ką čia, nu kad ir kokį nors va, dūmų detektorių ar ne, pasigaminti, ar jūs man galite tokį surinkti čia? Be abejo, jeigu jūs turite projektą savo, tai yra... Tai man reikia projektuotojų, kad suprojektuotų ar ne tokį daiktą? Jo, jeigu turi dokumentaciją, mes jums gana greit galim pagaminti, jeigu tie komponentai yra rinkoje šiuo metu, juos galima nupirkti, tai tas laikas anksčiau būdavo 5-10 darbo dienų, šiandieną, aišku, viskas priklauso nuo tiekimo. Aha. Tai nesako, mes galim bet ką pagaminti, nes mūsų technologija šią dieną yra labai aukštame lygyje, įrengimai yra labai nauji, preciziški ir kaip ir techninio pribojimų labai mažai yra, kurių mes negalim padaryti. Bet viskas priklauso nuo to laiko ir už kokią kainą tą padaryti. Nes galbūt kažką reikia labai ilgai ruoštis, kažką specialį įrangą užsakinėti, komponentai labai sunkiai gaunami ir taip toliau. Aha. Kokią minimalią partiją priimtume? Gali būti vienas vienetas. Vieną vienetą galite gaminti, ar ne? Tik aišku, ir yra, yra tokių gaminių, kur darom vieną vienetą, nes pavyzdžiui, kažkokia tai grupė mokslininkų, inžinierių kažką sukūrė, naujo jums reikia išbandyti, pasigaminti tą vieną vienetą, tai aišku, šiai dienai ne viską rankomis jau gali padaryti, reikia įrengimų. Tai vat, būtent pas mus yra dalis tokių klientų, kur gaminam vieną, du, dešimt gaminių jiems išbandymą. Kaip dažnai jūs kreipiasi kokie, nežinau, lietuviški startuoliai, kurie kažką sugalvojo? Labai dažnai. Labai dažnai? Labai dažnai, jo. Aha, smagu girdėti. Daug tų startuolių mes esam su jais dirbę ir dirbam ir toliau. Šiai dienai yra kelios tokios įmonės, kur kažką kartu darom. Vėlgi, va, ta mūsų specializacija, ką mes ir visur skelbėmės, kad būtent jeigu norite kažką pradėti nuo nulio, turite jau kažką konkretesnį padarę, galim kartu pasižiūrėti, mes jums pagaminsim, sulituosim, suderinsim, paleisim gyvenimą. Gerbiamieji, atvykom į baldų kompaniją, iš karto pasakau, bet atvykom ne pasigilinti, kaip veikia baldų verslas, nes mes jau esam tokių verslų matę. Atvykom čia, nes turiu savo klausimą, kokie iššūkiai laukia šito verslo, kokie sprendimai yra būtini ateityje. Ir mes turėtumėm šiandien susitikti taip pat pabendrauti ne tik su kompanijos vadovu, bet ir su mokslininke, kuri kuria sprendimą, kuris tikėtina. Jeigu jiems pasiseks, turėtų tapti revoliucinis šitai pramonei ir beje, tas sprendimas mane labiausiai čia ir domina. O šiandien jūsų dėmesį Ardi kompanija. Gerą dieną, Linai. Sveiki. Tokia įdomi aplinka. Nu va, mes čia tokia pasidarėm prieš 10 metų ekspoziciją, kurią buvom išvežę į Düsseldorfą. Norėjom parodyti, kad galim kurti gerą dizainą Euroshop'e. O produktas, kurį mes gaminam, tai yra parduotuvės. Tai yra parduotuvių įranga. Anksčiau Ardi gamino labai sudėtingus produktus, dabar Ardi gamina žymiai paprastesnius daiktus. Bet mes, turėdami labai nedidelę gamybą, 50 žmonių, mes visi atkraunam po 2 sunkvežimius į savaitę. Tų kažkokių tai baldų surinktų, gal nelabai sudėtingų. Aš galvoju, ar jūs galite trumpai parodyti savo gamybą, kaip atrodo, vat, kur gimsta vat, tas daiktas, ko reikia? Iš tikrųjų, tai ne gamybą reikia rodyti, nes gamyba tai kas yra kelios staklės ir darbininkai, kurie atlieka užduotis. Esmė yra ne technologijose, esmė yra visam intelektui, kurie ir valdo pačius projektus. O čia irgi jūsų gaminiai yra va šitie? Taip, čia yra mūsų gaminiai, čia yra benų tinklui gaminiai. Maistinėms. Jo. Prašau, užėkit. Aha. Jūs čia senoje gamykloje įsikūrė, ne? Jo, mes įsikūrėm. Čia kažkada tikriausiai buvo kailių fabrikas ir kažkas buvo su kailiuko apdirbimu. Tai turim pardavimų skyrių, toliau... O čia jūsų nuo ekspozicijų kažkokių likės šie dalykai? Ne, čia ne nuo ekspozicijų. Savo galimybės demonstruoja. Mes kai darėm šito, aš esu pagal specialybę architektas. Ir įmonė yra architektų. Ardi šifruojant yra Ardi, tai yra architektūra ir dizainas. Ardi, tai mes esam architektai. Kai mes projektavome savo visą, tai bandėm kažkokius tai pasidaryti daiktus,
pasipraktikuoti, ką mes mokom, ir jeigu ten ateitų klientas, sakytumėm, kad mes galim ten nerūdinti plieną atpoliruoti, ar ten kažkokią tai odą padaryti, ar tai metalinį gaminį. Tai va, tai mes ten turim pardavimus, čia turim du stalus inžinierių, kurie konstruoja baldus, čia yra gamybos paruošimo skyrius, ir tas kampas yra architektai, kurie kūrė naujus produktus ir galvoja, kokie tie produktai turi būti. Tai yra, kada kūrė koncepcijas. Tai dalis užsakymo ateina iš architekto, o dalis ateina iš viso pasaulio. O ką va šitos jodos papkės visos reiškia? Čia visi buvo mūsų, vat, oi, čia ta vat, senoji praeitis. Ši čia vat, yra lietuviškas klientas Bexenmo. Čia Finflyeris yra, čia jų yra brėžinių dokumentacija. Tai yra, mes sukurdom projektą, produktą, dizaino produktą, paskui išdirbdom brėžinius ir gamindom šitos gaminius. Aš žinau, kad jūsų šitą verslą realiai pradėjo vienas užsakymas, ar ne? Kalba apie kompaktinius stovus, kompaktinių diskų. Jo. Gali tą istoriją priminti? Tai buvo labai graži istorija, nes tuo metu atsirado CD diskelis. Ir buvo problema, mes visi kaip dizaineriai, baigę ką tik mokslus, įsivaizdavom, kad kažkaip tuos CD diskelius reikia labai gražiai ir tvarkingai sudėti į kažkokius tai stovus. Jie turi būti gražus ir prabangus. Studentai trysia sukūrėm tuos gaminius ir pramonės ir prekybos amatų rūmai paskelbė, kad čia prieš 30 kelerius metus bus paroda Hamburge, kur galima nuvežti tos gaminius. Ir mes juos nuvežėm, mes sudalyvavom parodoj ir pradėjom juos gaminti. Ir pagaminom ten jų kažkokį tai kiekį. Tokiam vokiečiui Diteriui Liubke, jis, manau, jo jau nebėra. Tai Diteris Liubke turėjo funkcinio dizaino įmonę, kurioje turėjo visokių keistų daiktų, tarp jų ir tos CD laikiklius. Bet jis iš viso pasaulio pirko įvairius daiktus ir jis mums pasiūlė tokias jungtis gaminti. Tai yra vamzdžių jungtis, iš kurių iš esmės labai neblogai gavosi įvairios lentynos, o kaip tuo metu Lietuva tai buvo kioskų ir turgavičių laikotarpis, tai buvo geras produktas, kad turi modulinę sistemą ir iš jos surinkė kažkokią produktuvę. Taip Ardė tapo prekybinės įrangos gamintoja. O kada pradėjo jau labiau europietį, kada atsirado prangos parduotuvių tinklas, tai reikėjo tada pradėti mokytis daryti dizainą, jį kopijuoti ir kurti parduotuvių dizainą. Ir jūs tam momentui neturėjot dar galbūt gabumų ir sprendimų, bet kada užsakovas pareikalaudavo, jūs kartu su užsakovu augdavote, ar nemokydavotės? Nu jo, mes važiuodavom į Düsseldorfą į tas parodas, tai mes net architektai išvažiuodavom tokiais dideliais būreis, dviem autobusiukais po Europą, su slaptais aparatais, vaikščiodom parduotuvės, fotografuodom prekių eksponavimo, baldų dizainą. Norėjom suprasti, kaip ta parduotuvė atsidaro, kodėl jinai tokia turi būti, kas yra jos potencialus pirkėjas. Su užsakovais augom panašiai taip, kad atverti katalogą, atsivežti iš parodos ir sakai, važiuok, pabandom pagaminti šitos baldus, čia stebuklo nėra, ne kosminis laivas. Ir taip ir gaminosi tos parduotuvės. Jūs pradėjote augti, suprantu, verslas pradėjo vystytis ir kažkokiu momentu jūs gavote iš Dysono paklausimą padaryti paskaičiavimą. Jau čia tų paklausimų iš Dysono, Dido, tų pasaulinių brendų, ar čia gerai ar blogai, aš nežinau, bet mes jų gaunam visą laiką. Mhm. Tai ta prasme, kada tu dalyvauji tuose, pradėtis keltis, kad tu gali gaminti, kad tu esi raktas kitiem realizuoti jų idėjas. Tų užklausimų plaukia pačių įvairiausių, ko tik tai nėra. Tos kūrybos tikrosios darom nebe tiek daug, bet darom. Ne taip, kaip buvo prieš 20 metų. Mhm. Tai mes prieš 20 metų kūrėm, mes turėjom 10 lietuviškų brendų, kuriuos aptarnavom, 10-15. Jų nebėra todėl, kad jie net laikė konkurencijos. Tas vaizdas tai buvo dar įdomesnis Rusijoje, tai Maskvoje tai buvo. Tai čia Lietuvoje, tai čia dar niekas taip, ta Zara, H&M'as atsirado į planus, atėjo čia prieš vis 5 metų. Uh-huh. Rusijoje atėjo jau pakankamai seniau, kaip į didžiulę rinką, tai reikėjo, ten tai matėsi virsmas,
kada ten buvo daugybė visokių tenai rusiškų brendų susikūrusių pakankamai didelių tinklų ir ateina toksai H&M'as arba Zara arba visas ir kaip pastumė tavo visą tokį silpną rusišką verslą, kur tas dizainas, nu nesuprasi, ar jisai geras ar negeras, ar tie rūbai gražus ar negražus, kai atina pasaulinė mada kažkokia, tai ir juos visus taip šloja ir nebelieka. Tai va ten buvo. Tai va jų tų klientų nebeliko, jie paprasčiausiai to verslo nebedaro. Liko tik didėjai Sportlandas, kas pas mumis, Bags&Mo tinklas. Bet jūsų verslui tai kokią įtaką padarė? Didelį. Lietuvių neliko, atėjo didėjai tinklai. Didelį įtaką padarė, kai atėjo vakarų kapitalas ir kaip mes, būdami mažos šalies žmonės, nu negalim anai rinkai pasiūlyti savo kūrybinio intelekto, nu mes negalim nuvažiuoti į Angliją ir pasakyti, mes jums sukursim dizainą, nes jie nesupranta, kas su toks. Nu kodėl čia tas lietuvis atvažiavęs iš Kauno turi Londone kurti dizainą, nu labai, nu tų mūsų paslaugų kūrybinių nelabai reikia. Reikia mūsų pigios darbo jėgos. Tiesiog jie ateina jau su savo brėžiniais, savo sprendimais, jiems tai reikia, kad kažkas pagamintų. Jo, mes esam raktus jų idėjom įgyvendinti. Kuo mes esam geri ir faini, tai kad mes turim metalo gamybą, medžio gamybą, plastiko gamybą, spaudos gamybą. Mhm. Mes ten turim visokių tų mažų gamybų ir galim pagaminti gaminį nuo pradžios iki galo. Tai kada mes pasisakėm, kad mes esam raktus kitų dizainerių, kitų įmonių, mintim įgyvendinti, mes pradėjom labai daug skaičiuoti. Matot, papkė su daug skaičiukų, 81, 70, visą spintą. Va tai yra va tokia va spinta dokumentų. Visose juose yra ne vienas, tai yra brėžiniai, tai yra brėžiniai, specifikacijos, kalkuliacijos, tai yra gaminių skaičiavimas. Tai norit pasakyti, kad iš visų šitų šimtų papkių tik tai 2% pavirto užsakymais? Galima taip sakyti? Galima taip sakyti. Gal biškį daugiau, gal iki tarp 2 ir 5, nu, gal 5%. 5. Jo. Gerai, optimistai sako 7, realistai 5, ar ne? Robotizacija. Dažniausiai mes girdime šitą žodį vartojant gamybinėse įmonėse. Sakoma, kad tie darbai, kurie yra tokie paprasčiausiai, pasikartojantys, pigiausia darbo jėga, šitos turėtų greičiausiai pakeisti robotai arba automatizavimas. Bet aš galvoju, kad iš truputėlį turėtų būti kitaip. Iš tikrųjų, kad neapsimoka pigios darbo jėgos keisti, nes ir taip yra pigi. Ir daug daugiau naudos būtų, jeigu mes pakeistumėm tai, kas iš tikrųjų yra brangu, ar ne? Taigi, du topikai, dvi temos, kurias daugiausiai dabar girdim, kai kalba eina apie robotizavimą ir kokias profesijas turėtų pakeisti robotai, tai yra buhalterija ir teisininkai. Taigi, šiandien einam į įmonę, kuri jūsų buhalterį turėtų palikti be darbo. Ar tikrai taip ir kaip greitai, netrukus sužinosim. Jūsų dėmesiai, RoboLabs. Gerą dieną. O, sveiki. Keistas įėjimas per langą. Tenka. Šiaip labai faina vieta. Čia senamestis Raugyklos gatvė, ar ne, ir vidinis kiemas. Taip. Tai eisim pasižiūrėti, kuo jūs užsiimat. Paskutiniu metu mes turim keletą nedidelių veiklų, įmonėlių, ir mes darėm tokį konkursiuką, ir RoboLabsai buvo finale. Jūs buvot finale ir iš Gargždų nedidelė buhalterinė įmonė. Ir mes finale vis tik pasirinkom buhalterinį įmonę su gyvais buhalteriais. Vat galvoju, šiandien turiu puikią progą pasigilinti, ne, ką iš tikrųjų mes praradom ir galbūt mes dar sugrįšim pas jūs. Gerai, pabandom. Prieš einant toliau, pasakyk žiūrovui taip trumpai, ko jūs užsiimat, kad iškart suprastų? RoboLabs tai yra naujos kartos buhalterinės paslaugos. Tai mes suteikiam ir platformą klientui naudotis sistemą, matyti duomenis, pateikti duomenis. Ir tuo pačiu tai yra už to viso to slypi ir realus buhalteris, kuris aptarnauja ir sprendžia bet kokius papildomus klausimus, kurie kyla. Mm-hmm. Tai yra viskas viename. Mes tokį pabandėm perversmą padaryti rinkoje. Tai yra galima palyginti su tokiom įmonėm kaip Uber ar
ar Bolt, geriau žinomas Lietuvoje. Mm-hmm. Tai reiškia, tai yra ne tik programinė įranga. Pavyzdžiui, būtų galima įsivaizduoti, kaip atrodytų užsakymas Bolt, jeigu tai būtų tik programinė įranga. Ne? Tu galėtum suformuoti užsakymą, tada galbūt atsisiūs kažkokią formą, tada ją išsiūs galbūt į restoraną, tada restoranas tau kažkokią atsakymą galbūt duotų, grąžintų, tada tu sakytum, gerai, tai aš tau užsakymą persiūsiu DPD, gal man atveš kažką. Ne? Tai yra, ką jie padarė viską vienoje vietoje. Panašiai yra ir Robolabs. Reiškia, tu, kai nusipirki Robolabs, tu iš principo gali pamiršti buhalterijos klausimą ir mes atliksim viską nuo A iki Z susijęs su buhalterija, gali koncentruotis į savo verslą. Aš galvoju, kad daugelis susiduria mažų verslų su to klausimu, ar ne, ar čia ieškoti kažkokios pažįstamos tetos, kurie daro buhalteriją, ar yra kažkoks modernesnis sprendimas, ne? Būtent, čia yra labai dažnai keliamas klausimas, taip. Ir tu sakai, kad ne, jūs nesat vien tik tai kompas, jūs esate ir gyvi žmonės, ne? Būtent, taip. Parodyk man jos. Tai einam pasižiūrėti, kaip jie atrodo. Tiesa, Robolabs. Ką reiškia Robolabs? Kodėl jūs taip pavadinot kompaniją? Galbūt tai yra susiję su to, kad apskritai norėjome išskirtinio pavadinimo šitoj industrijai. Nes, nežinau, atsidarykit buhalterinį įmonių sąrašą ir pasižiūrėkit, ar tie pavadinimai labai koreliuoja. Ir jie tikrai labai susiję visada būna su auditu, su finansais, su apskaita ir jų netgi pavadinimuose figuruoja tokie žodžiai. Tai mes visų pirma norėjome tokį ir išskirtinio pavadinimą, visiškai nestandartinio. Ir to pačiu tai norim parodyti mūsų esybę, tai yra robo žodis, kad tai reiškia, jog mes viską, kas yra įmanoma šiuo metu esančiomis technologijomis, bandom tą automatizuoti. Na gerai, robo tai robo, eina. Tai čia yra jūsų, čia visi, netgi ne visi, o visos yra buhalterės, ne? Taip, ši specialybė labai moteriška. Aha, ir iš tiesų, nei vieno neturim. Šiuo metu yra tarp visų mūsų buhalterių, kurių turim kokius 45 šiuo momentu. Paprastai, tiek mano buhalterinė, jis sako, man reikia tylos ir ramybės ir galvoju, čia neprašau žmonės, kad jos suskirstyt, nežinau, mažą kabinetuką kiekvienai duot. Kažkaip šito nepasitaikė. Ne? Jis, jeigu jūs konsultuojat, kalbat telefonu, tai vienas kitam trukdo, ne? Na, yra užsibukinį savo kambarį. Pasikėti klientą ar eini į bendrą erdvę, ten gali turėti kažkaip pokalbį, tai nelabai maišo. Aha. Kiek viena buhalterė turi įmonių arba kiek gali aptarnauti įmonių kokybiškai? Pats įmonių skaičius nelabai ką reiškia, nes kiekviena įmonė savo dydžių skiriasi. Tai mes labiau ir linkę skaičiuoti pajamas per buhalterį. Tai reiškia, kiek tie klientai moka mums, grubiai tariant. Ai, kiek moka jums, ne, bet... Pats skaičius nieko nereiškia. Viena įmonė gali būti su 1000 darbuotojų, kita įmonė gali būti su vienu darbuotojų, tai jos tarpusavyje nelabai palyginamos. Bet pagrindinis klausimas, koks tai yra, kiek buhalterinių dokumentų vienetų apsukat ar net per mėnesį? Taip, tai kas liečia, pavyzdžiui, dokumentus, tai mes jų apdorojam tarp 30-40 tūkstančių pateiktų visokių dokumentų ir nuotraukų per mėnesį. Ir šitas apdorojimas vyksta būtent dirbtinio intelekto pagalba. Aha. Tai reiškia, to nedaro mūsų buhalteriai. Jie šios dokumentus tik sutikrina. O kuom klausyk skiriasi vat, jūsų buhalterės ar buhalterio darbas nuo standartinės buhalterijos? Tai va, galima mūsų ofise kaip tik ir apsidairyti. Turbūt nerasit nei vienos dokumentų papkės. Tai va, tom ir skiriasi. Pas mus viskas vyksta elektroniškai. Visi dokumentai yra arba formuojami mūsų sistemos, pasirašomi elektroniniu būdu, elektroniniu parašu. Ir visi pirminiai dokumentai yra kopijos arba originalai kompiuterinio formato. Mhm. Gerai, aš atsidariau įmonėlę ar ne, ten darau pirkimus kažkur, tai nežinau, senukose pavyzdžiui, 50 sąskaitų. Ir aš kaip darau, savo buhalterį atnešiau, padėjau 50, jį ten susiveda, viską, ką reikia susiskaičiuoja ne, ir viską, ką daro. Kaip pas jūs aš turėčiau elgtis? Nusipirkęs jūsų paslaugą? Pas mus tai yra stengiama išlaikyti būtent realaus laiko apskaitą. Tai reiškia, žmogus nueina į senukus, gauna sąstą faktūrą ir iškart ir nufotografuoja. Tai štai čia jau pats fotografuoti ir siūsti, ne? Taip. O tą dokumentą jau pagal šiuo metu galiojančius įstatymus jau jis yra nebereikalingas. Užtenka jo kopijos. Ta popierį galiu mesti šiukšlinę. Taip. Ir čia man toks kontrklausimas būtų. Tai reiškia, kaip esi tikras, kad davėjai tą papkę, kad jinai buvo suvesta. Tai mes suteikėm daugiau kontrolės. Reiškia, pas mus yra pateikimas sąrašas kiekvieno pateikto dokumento, koks jo statusas. Jis galėjo būti atmestas, nes galėjo atsitikti taip, kad, nežinau, užpylėm kavą ant dokumento ir bandėm nuskanuoti. Ten nieko nesimato jame. Ar
Ar pasitaiko atveju, kuomet būna neteisingai išrašyti dokumentai. Pavyzdžiui, tas pats sąskaitos numeris iš to paties tiekėjo, bet skirtinga suma. Tai tokie dokumentai pas mus užstringa į išimtis, kur tada jau buhalteris susisiekia su klientu ir bando išsiaiškinti arba su tiekėju. Ar jūsų buhalteris išrinkinėja, nežinau, pirštais va, kiekvieną skaičių ir pervedinėja rekvizitus, ar viskas yra automatiškai nuskaitoma? Viskas automatiškai nuskaitoma. Bet taigi yra galybė skirtingų sąskaitų formų, ar ne? Taip. Kaip jūs nuskaitot, kur jūs žinot, kad čia yra sąskaitos numeris, čia data, o čia suma, o... Tai va, tai čia yra visas dirbtinio intelekto grožis šitoje vietoje. Tai mes ilgus metus kaupiam duomenų bazėje savo dokumentų pavyzdžius ir kaip jie turėtų būti suvesti. Mhm. Ir tuomet pritaikėme, vadinam, machine learning modelius, kur apmokinam visų mūsų dokumentų. Kelių šimtų tūkstančių lietuviškų vėrių ir ne tik lietuviškų dokumentų, kur yra kas. Iš principo, dirbtinis intelektas ir išmoksta taip pat skirti įvairias formas. Tai nėra viena įrašyta forma, jis bet kokią formą sugeba suprasti, kur yra kas. Bet kokią sąskaitą, taip, bet kokią sąskaitą. Skaito ir teisingai suveda automatiškai į sistemą. Taip. Nu, tausiai yra kažkoks procentas dokumentų, kurių vadinamas confident intervalas nėra pakankamai aukštas ir tokiu atveju tos dokumentus papildomai pas mus peržiūri vadinami operatoriai. Tai jie ir užtikrina, kad tų dokumentų kokybė būtų labai aukšta ir ten nebūtų klaidų. Yra dar ne visokių, kas šiame individualia veikla, kur ranka išrašo sąskaitą. Tiesiog savo rašysena. Taip. Šitos irgi atpažįstat? Dalinai, priklausomai, kaip tenais aiškiai parašyta. Gerai, stebuklas. Sutinku, fotografuoju sąskaitą, siunti, viskas atpažįstama, susiveda automatiškai. Kas dar, kuo jūs skiriatės, kuo mes esate išskirtiniai? Viena iš svarbių dalykų galima paminėti, kad mes visiems klientams, ar ne, jos įdedam į tam tikrą dėžutę. Tai mes pirmiausia gavę užklausą išsiaiškinti, kokia tai yra įmonė, kokia industrija ir priklauso, kaip jinai turėtų dirbti. Ar ne. Ir tada, ką mes padarom, mes suformuojam šito vadinamo onboardingo metu, ir kuomet klientą bandom perimti, tuo metu mes suformuojam visą procedūrą, kaip tai turėtų viskas vykti. Ir mes įdedam į tam tikrus rėmus, kaip kokia yra geriausia praktika dirbti to industrijoje ir kaip reikėtų tą daryti. Tai reiškia, pas mus nėra toks tiesiog plug and play, aš nusipirkau Robolabs, bet dirbau kaip dirbęs. Ne. Mes iš tiesų, pavyzdžiui, reikalavim, kad visi įmonės darbuotojai turėtų prisijungimą prie sistemos. Tai reiškia, tokiu būdu mes gauname labai daug svarbios informacijos. Kaip pavyzdys, jeigu kiekvienas darbuotojas pateikia savo susijusius dokumentus, tai jis irgi neša tam tikrą informaciją apie tai, kas tą dokumentą pateikia. Ir jeigu, pavyzdžiui, tas dokumentas buvo su čekiu, ir kaip pavyzdys, mes žinom, kad tai yra apmokėta sąskaita, ir galbūt galime atpažinti iš karto, kad tai yra asmeninė išlaidoma apmokėta, avansinė apskaita, galim suformuoti ir panašiai. Ir yra formuojamas skirtingos teisės, skirtingi vartotojai turi skirtingas teisės lygius ir taip toliau. Tai yra labai, labai svarbu dar yra tai, kad mes duodam klientui, ypač mažam, mes su didelė nauda, mes duodam įrankius ir best practice, kaip dirbti to industrijoje. Aš galvoju, o kiek yra to, vis tiek norima žmogiško kontakto, ne, nori paskambinti buhalterį ir ten pasitarti, o kaip čia mums, nežinau, kaip apskaityti geriau ar ne, kaip teisingai užsipajamuoti ir taip toliau. Taip, šitas pas mus ir lieka. Visa tai irgi yra galimybė. Tai yra, kiekvienas buhalteris turi savo telefono numerį, gali paskambinti ir susitarti susitikimą, kurio metu bus suteiktas visas konsultacijas. Jeigu viena buhalterė tradiciniai įmoniai, ten tarkim gali, nežinau, prižiūrėti 5-10 įmonių priklausomai nuo ten, nuo skaitų kiekio, nuo darbuotojų skaičiaus, nuo apyvartos. Kiek kartų daugiau pas jūs buhalterė gali prižiūrėti įmonę? Mes vestume kokius mažiausiai 3 kartus. 3 kartus daugiau. Taip. Efektyvumas jūsų 3 kart didesnis. Taip. Tai reiškia, jūs galite būti arba 3 kart daugiau uždirbti, arba 3 kart pigesnė būti, ar ne? Taip. Arba kažkur per vidurį. Taip. Gerai, gal eikim, nebetrukdykim buhalteriams skaičiuoti. Juokiasi iš mūsų buhalteriai kažkodėl. Klausyk, kokie yra dar tokie ryškiausi pastebėjimai, kai pas jūs perina kažkas iš tų tradicinių buhalterinių programų, kas sako, wow, va šitas ir šitas ir šitas, tai yra kažkas tokio. Jo, tai yra tokie jo, kertiniai funkcionalumai, tai visus jo turbūt nustebina tai, kad jie gali nufotografuoti ir kitą dieną jau matyti tą dokumentą. Ir matyti jo kopiją. O kodėl kitą dieną ne iš karto? Taip žiūrint, koks 60-70% dokumentų turbūt yra iš karto prieinama po valandos, dviejų, trijų tame tarpe. Kiti dokumentai, kaip sakau, greičiausiai yra arba blogai matėsi, arba ne visiškai teisingai išrašyti, yra kažkas su jais yra ne visiškai lengvai jie nuskaitomi, todėl jie užtrunka šiek tiek ilgiau jų apdarojimą.
modelis tada atsirana toks, kad aš nufotografuoju ir persinčiu sąskaitas ir aš jau nuėjęs į savo, prie savo išlaidų panelės, aš jau galėsiu juos pasižymėti ir iš karto apmokėti, kada noriu jas apmokėti. Mhm. Ir mes turim labai daug integracijų su bankais ir pavyzdžiui, viena iš populiariausių integracijų būtų su Svedbanku, tai mes galim netgi pažymėti, kurias norim išlaidas apmokėti, paspausim mygtuką ir tie pavedimai atsiranda banke. Ok. Ar galima atliekant pirkimą nurodyti, į kokį projektą ar objektą bus priskirta šitą sąnaudą? Būtent taip. Tai reiškia, mūsų klientai gali papildomai įsigyti analitikos modulius, reiškia, kaštų centrus ir pajamų centrų funkcionalumą ir tokiu atveju jie gali pateikiant dokumentus iš karto laiškė, netgi nurodyti kaštų centrą. Ir iš karto išlaidos ir bus priskirtos tam projektui, ar tai būtų kaštų centras ar pajamų centras. Mhm. Ir gali paskui tos projektų kodus keisti, jeigu nori, įsidėti taisyklės, pavyzdžiui, visada aš, jeigu perku iš Maximos, tai visada, kaip pavyzdys, bus tam tikras kaštų centras. Įprastai Lietuvoje yra toks gajus požiūris, kad buhalterija tai yra visiškai našta. Ir pavyzdžiui, mes tai bandom visiškai tą požiūrį pakeisti, kad buhalterija yra iš principo labai naudinga, tai duoda atspindį tavo finansinę situaciją, gali ją visada matyti kiekvieną dieną. Tai nėra tiesiog našta, kad reikia mokesčius deklaruoti. Ir va, su šita sistema mums tą ir pavyksta įrodyti. Iš principo, tai pats vadovas įmonės pajunta, arba netgi įmonės darbuotojai, dirbdami pajunta, kiek tai yra naudinga. Ir pačiam, ir pačiai įmonei. Tu gali daug lengviau priimti svarbius verslo sprendimus. Mhm. Ir laiku tą padaryti, o ne po mėnesio galbūt gausi ten dar už praeito mėnesio rezultatus. Čia raktinis žodis yra laiku ir ne po mėnesio, ne? Aš irgi visada taip sakau. Bet galvoju, gal čia yra projektinių įmonių specifika, ne, kada, nu, tarkime, statybinės kažkokios kompanijos, ne, stato jos ten kažką ir nedėlį statinuką, jau saktuoja mėnesio gale kažkokius darbus, ar ne, ten visi tiekėjai susiunčia sąskaitas ten iki sekančio mėnesio 15 dienos ir tada kito mėnesio ten, nežinau, iki 25, kuomet reikia mokėti PVM, jau būna suvesta buhalterija ir tu už tą mėnesį, žinai, tik po mėnesio rezultatą, ar ne? Kas Taip. Šiaip iš principo yra katastrofa. Taip. Ir labai nervina. Taip. Jūsų atveju yra kitaip? Taip, mūsų atveju turėtum tuos dokumentus paduoti realiu laiku, kuomet tu juos gavai. Tai, pavyzdžiui, jeigu dabar statybininkas nuėjo į senukus ir nupirko dažų, tai iš principo jūs turėtų iš karto fotografuoti. Kiek yra pigiau arba brangiau naudotis jūsų sistemą, negu paprasta buhalterė, kaip tu vadini, tetutę nusisamdyti? Reikėtų dar teisingai labai paimti, reiškia, vertinti ne obolį su apelsinu, kaip sakoma, o iš tiesų paimti tai, ką tu gauni Robolabs. Nes, pavyzdžiui, jeigu imsi tik tiesiog buhalterinę paslaugą, statutę, kaip sakom, tai tu negauni, kaip pavyzdys, verslo valdymo įrankio. Ar ne? Tai reikėtų turbūt visą paketą imti, o, pavyzdžiui, bet tada galbūt aš visada, vis tiek verslas kažkur dar papildomai galbūt veda kažkokius savo biudžetus ir panašiai, tai dar reikėtų turbūt ir tai kainuoti. Gal mano licencijos mokesčius, ten CRM ir panašiai. Tai, sakyčiau, reikėtų dar teisingai palyginti pirmiausia prieš lyginant. Bet įprastai mūsų paketas, ypač startuojančiam įmonėm, aš kaip vadinu, yra no-brainer. Tikrai, tai yra, jeigu įkūrė įmonę, yra nauja maža įmonė arba šiaip įmonė, iki 30 darbuotojų turėtų būti visiškai no-brainer. Nes tas perėjimas yra labai sklandus ir paprastas. Ir įprastai tai galas tikrai pigiau. Nes vienas iš didžiausių turbūt iššūkių šio momentu, su kuriuo susiduria visos įmonės, tai yra būtent ta darbo rinka. Ir netgi kiekviena įmonė pačiai, pavyzdžiui, surasti tą buhalterį ir kompetentingą, tai yra žiauriai sunku. Tai Robolabs nėra vien tik tai buhalterinė programa, tai dar yra ir CRM'as kažkoks. Taip, tai yra apsitai tavo verslo valdymo sistema. Tai ką ten? Tavo pareiškis papildomai nereikia jokios kitos programinės įrangos. Užduočių valdymas, nežinau, projektų valdymas, nu, klientų valdymas, skolų valdymas. Iš funkcionalumo, taip. Tu gali ir valyti skolas, įsijungti automatinius priminimus klientam, gali išrašinėti sąskaitas faktūras, tiesiai išsiųsti iš mūsų sistemos, gali šis apmokėti savo visas išlaidas, kaip kalbėjom, iš kart jas pateikti ir iš kart jas susimokėti į banką. Ne? Bankas yra automatiškai pas mus su integracijomis gaunamas kiekvieną dieną ir matai visų banko likučius ir vaizdą vienoje vietoje. Mhm. Tuo metu analizuoji, jeigu naudoji kokius kaštų centrus, gali siekti savo projektų pelningumą ar kaštų centrus, skyrių, regionų pelningumus. Yra įvairi didelė analitika, daromi pivotai, kur gali susipjausti duomenis ir žiūrėti ir priimti tam tikrus verslo sprendimus iš to. Okay. Tai duodam įvairių tikrai įrankių, tai yra ypač mažesnėms įmonėms, joms nereikia papildomų jokios papildomos programinės įrangos. Tai jie dažniausiai nusiperka Robolabs ir nieko papildomai, jokių licencijų ar kitos programinės įrangos neperka.
Vidmantai, o ką reiškia SMD? Keistas pavadinimas, net nepatogu ištarčiai. Mes kada pradėjom, tai buvo mums didžiausia naujiena, tai tie paviršinio montažo komponentai, čia prieš 20-25 metus. Dar tų įrengimų nebuvo Lietuvoje tiek daug apskritai, kurie su ta elektronika ir tais komponentais paviršinio montažo dirbo, nes buvo tie, kur su kojytėm išvadais, kiši į tą plokštį ir lituoja. O tie komponentai, jau jie paviršinio montažo, tai yra mašinos juos stato ir būtent per tas linijas lituojami. Ta technologija ir vadinosi SMD, Surface Mount Devices. Tai kažkaip tai čia vienas iš kolegų mūsų tokį pasiūlymą kažkaip jis taip pukšt sugalvojo, sako SMD, tas pas pavadinimas SMD, tik lietuviškai tariamas SMD ir gavosi tokia įmonė, kažkaip visiems patiko ir liko tas pavadinimas. Mhm. O kas yra savininkai iš tos įmonės? Šią dieną yra du fiziniai asmenys Lietuvos, tai visą laiką čia įmonė privati nėra. Lietuviai? Investuotojų, lietuviai jau, nes buvo daug pasiūlymų nupirkti, investuoti, bet kažkaip tai norisi išlikti laisviems ir nepriklausomiems. Kaip reikėjo sugalvoti arba iš ko gimė šitas verslas? Vis tiek, turbūt žmonės, kurie čia startavo, jie kažką panašaus veikia arba dirba kažkai, nežinau, tarybiniai gamykloje panašiai. Jo, realiai, na, aš pats esu inžinierius pagal profesiją, kad TU baigiau kažkada labai senai ir mano darbas buvo su elektronikos konstravimas ir gamyba, būtent ta visa technologija, kuri šią dieną yra. Tai aš ten iš pradžių Šiaulius buvau įsidarinęs televizorių gamyklą, kažkiek ten padirbėjau labai trumpai, paskui atkeliavau į Vilnių. Tuo metu buvo kelios tokios turbūt Sigma viena, kuri kažką darė iš elektronikos ir Vilma turbūt dar viena kompanija. Tai aš ten šalia jų kažką dirbau, irgi kitos įmonės projektavimo skyriuje, ten mes kažką konstravom, visokias sistemas įdomias. Tiesiog tos įmonės vadovai, jie turėjo verslo planą, reikėjo naują elektronikos įmonę, kuri gamins ten kažkokius elektroninius prietaisus būtent to firmoje. Ir man pasiūlė tiesiog, sako, va, padarysi tą įmonę, sutvarkysim, bandom. Na ir taip ir gimė ta pradžia, reiškia, teko skaičiuoti pirmą kartą gyvenime, tas vyko procesas pas mane, galvoju, kaip tą įmonę įkurti, kiek ten žmonių reikia, kokių įrankių, kiek stalų, kiek kėdžių, kokių ten tų darbuotojų ir vat iš to skaičiavimo, aišku, padėjo ten kolegos kažkiek. Ir tas įdomiausia, kad tas visas pavyko. Ir kada paskui pasižiūri atgal, atrodo, kad jo, teisingai skaičiuo, viskas taip ir gavosi, kaip buvo skaičiuota. Na, tada, kada atsirado įmonė, suradom tuos žmonės, išmokėm, kažką jau mokėjo kai kurie žmonės ir užsimezgė tas verslas. Tai pradžioje mes gaminom tik tai vieną gaminį, tai vieną įmonį. Vėliau čia tie visokie sunkmečiai atėjo viskas ir mes tiesiog pagalvojom, turim žmonių, mokam padaryti, reikia ieškoti naujų klientų, kad mes galėtume išgyventi, nes tada buvo ir klausimas, ką darom. Kuriais čia metais buvo tas klausimas? Kažkur tai prieš 20 metų kažkur tai. Kiek pardavėjų aprūpina šitą gamyklą darbą? Dabar 6 turbūt turime. 6, ne? Ir kaip atrodo pardavimo procesas? Realiai labai daug dalyvaunam parodose, yra keletas tokių specializuotų parodų Vokietijoje, Skandinavijoje. Ir mes ten važiuojam jau turbūt 15 metų jas, ten susitinkam su naujais klientais, nes vėlgi atvažiuoja ieškodami paslaugų, ieškodami naujų kontaktų žmonės, su jais užmesgam ryšius, o vėliau prasidėjo jau iš lūpų į lūpas, tai yra kažkas parekomenduoja savo kažkokiem tai partneriam, mus kaip patikimą gamintoje ir iš to irgi užsimesga tokių gražių kontaktų, kada ateina klientas ir sako, tave vat, gerai rekomendavo, tai mums iš karto, ačiū Dievui, kaip sakoma. Ar jūs jaučiat kokią nors pokytį, ar ne, dabar tie santykiai su Azija, šiaip ne kažką tie santykiai, ar ne, ir stringa logistikos grandinės, ir tiekimai stringa, ar jūs jaučiat, kad Europos gamintojams darosi daugiau darbo? Kažkiek yra daugiau susidomėjimo, be abejo, bet po paskutinių va, tų įveikių labai sunku pasakyti, kaip čia toliau bus. Iki šiol dar tie santykiai su Azija, na, jie yra verslo santykiai. Moki pinigus, gauni prekes, arba, reiškia, jie moka pinigus, tu prekes išsiunti. Kažkokių ten kitų santykių nelabai yra. Iki šiol tie mūsų partneriai, jie su mumis dirba, nesigirdėjo, kad kažkas atsakytų siūsti. Nors turim keletą kolegų, kur pasakė, kad ne, deja, mes jum nesiūsim, nes jūs iš Lietuvos. Nors iki tol dirbo ten 14 metų kartu su jais, viskas buvo gerai. Tai mums dar kol kas to nepasitaikė, na, nežinom, kas čia bus ateityje. Kokia yra jūsų versija? Kas nutiko su puslaidininkiais? Tai kasyklos, kai buvo, taip dirbo, ar ne, ten, nežinau, iš ko gaminami tie puslaidininkiai.
gamyklos, kurios gamina, kodėl atsirado trūkumas? Na, čia kaip, čia neversi, yra tiesiog realūs dalykai. Vienas dalykas yra pandemija, tai yra buvo uždaryti fabrikai kažkuriam tai laikui. Buvo gaisrai kažkokie keliuose įmonėse, kur irgi įtakojo. Šiai dienai, sakykime, dėl elektros energijos trūkumo irgi gamyklos, kurios nedirba. Anksčiau ten dirbo 5 ar 6 dienas per savaitę. Čia Kinijoje dabar yra atvejas, kai stabdomas gamyklos dėl elektros trūkumo. Viskas dar labiau komplikuoja. Dar čia kažkur tai gamykloje gaminančio įrengimus elektronikos pramonės, būtent čipų gamybai, gaisras kilęs, kiek skaičiau, buvo. Žiūrėjau, labai daug nepalankių įvykių susidėjo į vieną vietą ir turim tą trūkumą šiai dienai. Mhm. Kiek realu yra, kad Lietuva kada nors pastatys puslaidininkų gamyklą? Čia mes girdim, ar ne visokių plėtkų? Girdim, na kaip, pastatyt galima, bet aš esu skaitęs ir spaudoje užsienio, kad iš tiesų netgi tie didieji gamintojai, kurie turi jau fabrikus čipų, jiems pastatyti naują fabriką ne problema, problema surasti personalą. Tai yra labai aukštos kvalifikacijos darbuotojai, technologai, visi inžinieriai. Ir jų nėra iš kur paimti. Mhm. Jų apmokymas trunka eilę metų ir rezultatė, kad tu netgi turėdamas gamyklą, tu jos negali paleisti, nes nėra kam dirbti joje. Tai yra procesai ant tiek sudėtingi pasidarė, kad labai ilgas laiko tarpas, kol paruošia specialistus, papildomus. Bet čia galvojat, kad pasistums iš Azijos gamybą į Europos pusę, ar ne? Žaliavus vis tiek yra Azijoje. Europoje yra daug tų gamintojų, tų pačių plokščių gamintojų, komponentų, bet jie neužtikrina tų kiekių rinkos poreikio. Jie gali pagaminti, pavyzdžiui, netgi ir mes, kada ieškom, duodam užklausimus, reikia pagaminti partiją tų žalių, tų plokštelių. Europiečiai duoda ir kainą tokią, sakykime, ir terminus, ir kai kurie netgi atsisako. Ir mums gaunasi, kad nuo be Kinijos mes nesiversim. Ten jie sugeba padaryti didžiulius kiekius ir, aišku, kainos yra atitinkamų lygio. Kas galų galia susideda į galutinio gaminio kainą. Jūs dirbat su aukštosiu mokyklom universitetais? Kažkiek dirbam. Ar ne? Nu, jauni verslai girdė, ar ne, kad reikia aukštos pridėtinės vertės, reikia dirbti su mokslininkais, nueini pas mokslininkus ir dažnai to, nu, tai yra labai teoriniam lygyje tas bendradarbiavimas, ar ne? Ar jūs turit gerosios praktikos, kaip dirbti su mokslo įstaiga, kad iš to turėti realios naudos versle? Mes daugiau, gal sakykime, bendradarbiaudama studentų paruošime, praktikose, kažkokiose tokiame informacijos skleidime šitoj srityje bazėje. Mhm. Iš kitos pusės yra ten tų tokių kontaktų gerų ir su mokslininkais, ypač iš KTU, iš Vilniaus universiteto, kur iš tiesų šiai dienai mokslininkai, jie turi labai daug gerų idėjų ir jas labai sparčiai komercializuoja. Tai yra tie laipteliai jau atidirbti, kaip pasileisti produktą. Ir jeigu yra idėja, jeigu yra kažkokie tai jau pasirinkti prototipai, gaminiai, tai gana sparčiai. Ir mes žinom daug pavyzdžių iš Lietuvos mokslininkų, kada mažos grupelės sukuria produktą, pradeda kažkur tai pardavinėti, gamybą galbūt netgi iškelia į užsienį ir taip toliau. Tai čia tie patys ir kur smegenų slėgį matuojantis aparatas irgi sukurtas, ten įvairiausia elektroninė nosis, ta uoslės sistema. Daug tokių yra pavyzdžių. Taip, mano akimis, ten pakankamai viskas gerai juda, priklausomai, aišku, nuo tų žmonių, kurie tą daro. Nes yra žmonės, kurie galbūt daugiau teoretikai, teorinėme lygmenyje kažką gali daugiau padaryti, o kiti galbūt yra su verslo gyslele ir greitai tą idėją realizuoja. Aš čia atvažiuodamas mačiau, kad čia už kampo yra Milo įsikūrę. Jūs dirbat su jais kartu, ar ne? Jo, jie čia pas mus gyveno ir mes jiems gaminom ten tuos daiktus. Tai irgi toks naujas iš pavyzdžių, kur, sakykim, startupas susikūrė, turi labai gerą idėją, užpatentavo viskas, ją galima leisti gyvenimą. Tai kiek galėjom iš savo pusės padėjom tą gamybą. Ir manau, kad tas dalykas pasaulyje įsitvirtins gana greitai. Dar vienas man įdomus dalykas yra apie garantiją elektronikos prietaisų. Mes girdime, ne, visokių dalykų, kad dabar gamyklos gamina daiktus taip, kad jie tarnautų 3-5 metus ir vėliau tiesiog arba juos išmest, arba remontuoti, jeigu kad tai yra kažkokia prasmė remontuoti ir iš to uždirbti. O kaip yra pas jūs? Ar jūs galit savo gamybos procese užkoduoti, kiek tas daiktas tarnaus laiko? Realiai mes galbūt nesusidurėm su tuo dalyku, nes vėlgi naudojam standartinius komponentus, kurie yra gaminami serijiniu būdu, masiniu būdu gamyklose ir viskas priklauso nuo to, ant kiek kokybiškai tas komponentas pagamintas.
Pati technologija, kurią mes naudojam, tai yra surinkimai gaminių, jinai yra standartinė ir mes visą laiką duodam garantijas, tam, kiek priklauso pagal įstatymus, kad viskas ten taip ir bus, kaip ir turi būti. Tai realiai kaip ir nėra tokio labai skaičiaus, kad čia po 2 metų pradės viskas gesti ar po 5 metų. Tai daugiausia priklauso nuo pačio projekto, kaip jis suprojektuotas, kokie komponentai įdėti, nes ir tie patys komponentai, pavyzdžiui, yra automobilių pramoniai, jų ir kaina yra ten kelis kartus aukštesnė, negu komponentai skirti būtiniai pramoniai. Mhm. Tai yra ir patikimumas jų, ir medžiagos panaudotas, kokybė tų medžiagų, visa tai išsilieja į tą pačią garantiją. Tai šiai dienai būtent elektronikos srityje ir yra, kad pirmiausia, morališkai pasensta daiktai, o dėl to, kad jie tarnautų apskaičiuotą laiką, manyčiau, kad ne. Kas laukia jūsų verslo artimiausius 2 metus, kaip jūs galvojate? Jeigu nebus kataklizmų tokių kažkokių tai baisių, tai manyčiau, ta elektronika jinai klestės toliau, kol nepasibaigs žaliavos. Žmonės įprato, jie, kaip sako, kaip ant tos adatos sėdi, reiškia, duok jiem naujų gaminių. Mes visi norim kažko naujo kasmet ir tas noras neišnyks. Nors, aišku, dabar yra ir tų visų naujų judėjimų, kad tausokime, reiškia, nebūkim vartotojiškas. Kol persivers pasaulis, dar, sakykim, porą metų tikrai bus paklausa, bet kokia elektronika. Apskritai elektronika vystosi labai toliau sparčiai, sulėtingėja. Ir jeigu nepritrūksim žaliavų ir nebus kažkokių tai ten bėdų, tai, manyčiau, bus ką veikia visiems, turėsim ką daryti. Kiek klientui yra svarbu, kad jis atvažiavęs pamato gražų, tvarkingą pastatą, tvarkingą gamybą, naują, modernę? Na, mato, tai klientui iš karto signalizuoja apie kokybės lygį toje įmonėje. Jeigu įmonėje tvarkingai, viskas sudėliota, viskas turi savo vietą, darbuotojai tvarkingi, švaru patalpose, reiškia, ir jo gaminys bus surinktas pagal tam tikrus standartus, švariai, be ten kažkokių šiukšlių ir atitiks jo lūkesčius. Tai yra atveju, čia senai dar dirbo kitose darbuose, kolegos iš tiekimo skyriaus važiavo į Kiniją inspektuoti plokščių tiekėjų. Tai kada ten metus ar laiko susirašinėjo laiškais, viskas labai gražu, atrodo gera įmonė, gamina plokštis, bet nuvažiavo, pasirodo įmonėje langų nėra, ten ant grindų balos telkšo ir gamina tuos gaminius. Mums tai aišku, po to vizito su tom įmonėm ryšiai nutrūko, nes na, vėlgi tu turi būti ištikrintas, kad užlyjus lietui tavo gaminiai bus tokie patys kokybiški kaip ir sausų oro. Gerai, apie jūs dar noriu paklausti. Ar jūs investuojat? Turbūt ne. Visiškai neinvestuojat, neturit kažkokio investicinio portfelio, nežinau, bendros pensijų pakopos. Ne, su akcijomis nedirbu. Tiesiog visa investicija eina į tą įmonę ir į jos plėtrą ir laikas visas čia eina. Tiesiog tai galbūt hobis kažkoks, tai kaip gyvenimo hobis vystyti verslą. Aha. Ar jūs irgi esate šitos įmonės akcininkas? Taip. Supratau. 20 metų. Jūs realiai jūs ir pastatėt šitą gamyklą visą, ne? Na, su kolegomis, aišku, vienas čia nieko nepadarysi, bet kartu visi taip. Supratau. Ar galėtume žiūrovams mūsų parekomenduoti kokią nors knygą, patyrimą ar filmą, kas jums padarė įspūdį, galbūt pakeitė jūsų mąstymą? Iš tiesų, vat, pati paskutinė, ką čia nepersoniausiai gavau iš kolegų dovanų, tai buvo Elono Masko apie jo gyvenimą ir tikrai įdomių yra tezių, įdomių paralelių, įvykių, kada tu gali netgi suvesti, vat, kaip pas mus vyksta panašiai ir kaip ten. Tai vat. Ta knyga tokia pakankamai įdomi, bet dar nebaigiu skaityti, dar liko. Prie mūsų prisijungia Birutė, ne, ir mes netrukus paaiškinsim, kodėl jūs prisijungėt. Bet dar prieš perinant į kitą dalį, aš noriu su Linu pabaigti. Jūs sakėt, kad dideli užsakymai va, rodyti spintą, ne, kad užima didžiulę laiko dalį. Ne. Visa kontora tarnauja tom juodom papkėm, skiria savo laiko, outputas yra gana nedidelis ar ne, tų užsakymų, ir jūs nusprendėt pakeisti verslo strategiją, ne, ir vienas iš lemiamų tokių momentų galbūt buvo Dysono užsakymas, ar ne? Nu, yra labai smagu, kada tu gauni pasaulinį vardą paskaičiuoti. Nu, iš principo taip. Smagu. Tu įmonė jaučiasi gerai, yra skaičiuoja pasaulinį brendą, jinai jaučiasi pasaulio dalelytį. Jinai yra svarbi. Jokingiausia yra tai, kad tu nežinai, kodėl tai papuolė pas tave, nes yra įmonė, su kuria tu kažkada kažką tai darėjai. Jie dalyvauja kituose konkursuose. Nu, norėdamas gauti metinį užsakymą, būtų, kad gamyba būtų
apkrauta darbu ir tu darytum, nu, tu jame dalyvauji. Begalė daug laiko atima ir labiausiai, kad nu, to tikriausiai nereikėtų daryti. Nu, tad norėtųsi kažkaip tai nu, lengvesnių būdų nustatyti tą kainą. Nes nu, gal Dysonas net nėra tas pavyzdys, bet jeigu tu gauni skaičiuoti, pavyzdžiui, kokį kruizinį laivą, nu, tai ten dar yra sutingiau, ten yra tokių daiktų, kurių tu net nežinai, kaip jie gaminasi. Jeigu neklystu, jūs ten atsinešat papkę, ne, vat, kaip rodo paskaičiavimas ir kiek tai užima dokumentacijos? Jo, tai yra vat, nu, tai va čia jau koks 50 puslapių viena papkutė brėžinukų, kurie yra. O šita bus koks netoli 100 lapukų. Tai va visi pasidalinam, kiekvienas po tokį ploštelį. Ir bandom suskaičiuoti, skaičiuojam viską, medžiagos, laikas, darbo užmų, nu viską skaičiuojam, darom tikrąją kalkuliaciją. Mhm. Daiktų, kurių nelabai žinom dar kaip gaminsis, ta prasme, bet YouTube'ą pasižiūri, kaip tas daiktas gaminasi, medžiaga niekada nematyta, kas čia per medžiaga, aha, jinai apsidirba taip, YouTube'e filmukas, pasižiūri technologiją tokia, laikus nusirašai iš YouTube'o ten tokie, minutė frezavimo, minutė uždėjimo, nu ir va taip susidarai kalkuliacijas, atima daug jėgų. Ir pralaimėjimai yra labai skaudus, kad kada visi tiek daug jėgų įdeda ir paskui tylu ir niekas nebeatsimena, kad tai buvo. Tu užsakovai skambini, aš sako, nežinau, aš atidaviau jūsų skaičiavimą, paleidau į korporaciją ir joje tenai jisai... Kažkas tyliai pasirinko kažką kitą. Jo, ir tu negauni net atgalinį ryšio. Teisingai supratau, kad po šitų begalės skaičiavimo, ne, jūs pakeitėt verslo strategiją ir nusprendė iš visų sumažinti ir uždrausti skaičiuoti tokius dėlius užsakymus. Jo, aš pasisakiau, kad yra klientai, kurie mus šiandien maitina, kad mes esam nepajėgus tiek patemti skaičiavimų, mes neieškosim tų klientų, bet tai nėra gerai, tai nu, uždaryti labai daug galimybių uždaryta, kad tų skaičiavimų nebedaro. Aš žiūrovai noriu paaiškinti, kodėl mes tiek daug kalbam apie šituos skaičiavimus ir kiek tai laiko užima. Iš tikrųjų, realiai bet kuriam versle, projektiniam versle, kiekviena kompanija nori ir svajoja apie tos kažkokius grand užsakymus, pasaulinius užsakovus ar ne, ir nesupranta, kas jų laukia, kada jie gauna tos. Va, liktai galėtum džiaugtis ar ne, va, tiek užsakymų, skaičiuoja labai gerai jauties ir matai, kad tu galbūt esi nepajėgus net pagaminti, jeigu tu paimtum tą užsakymą, ar ne. Visi susidarėm su klausimu ir su tokia svajone, o kągi reiktų daryti ir kaip palengvinti tą procesą. Ir štai kodėl pas mus atsirado Birutė, ne? Aš nežinau, kas ar Birutė jūs surado, ar jūs Birutė suradot, bet jūs gaminat arba, kaip čia, kuriat daiktą, kuris turėtų išspręsti iš dalies, jeigu jums pavyks, išspręsti skaičiavimo problemą, ar ne? Ar galit papasakot, ką jūs darot? Mes mokslininkai ir visą laiką mums yra pagrindinė problema, kaip rasti tikrąją mokslui įdomią, bet ir praktikams įdomią problemą. Tai dažniausiai Lietuvos mokslininkus, bet ir pasaulio mokslininkus kritikuoja dėl to pačio, kad jie supras mokslą daro dėl mokslo ir vengia tikrųjų praktinių problemų. Tai va, Ardi problema ir Lino tas malsumas man atvėrė realią gamyboje sutinkamą problemą. Iš tiesų tai buvo visiškas atsitiktinumas. Jeigu prisiminsime, mes tada diskutavom šiaip sprendimų priėmimo klausimais, smulkiais klausimais, bet lygiai grečiai aš vis klausydavau ir girdėdavau, kaip vyksta tie ilgi skaičiavimai. Ir tada man šovė mintis, kad štai šitoj vietoj gali padėti ne ekonomistas skaičiuotojas, ne buhalteris skaičiuotojas, o galbūt vadybininkas su IT specialistu. Ir va, leidau savo taip šiek tiek pafantazuoti. Dabar jau, kai jau žinau, kad pasisekė įtikinti vertintojus ekspertus, tai galiu jau prisipažinti, kad šiek tiek pafantazuoti, kad mes pasiūlėme sistemą, mes pasiūlėme idėją, kaip tą problemą išspręsti per 30 minučių. Na taip, 30 minučių gal nėra. Ta problema, tai turi omenyje suskaičiuoti naujo užsakymo arba naujo produkto, kurį gaminsime ateityje, suprognozuoti kainą. Taip, tai buvo drąsu, bet jau tuo metu buvo technologijos, buvo ir dirbtinis intelektas, ir tas duomenų mokslas jau buvo tiek pažengęs, kad buvo supratimas, kad duomenis panaudojus galima išspręsti begalę vadybinių problemų automatiškai.
Na, tai nusprendžiau, kad šita problema gali būti automatiškai sprendžiama. Nu, gal jinai ir ne visiškai automatiškai, bet tikrai sutaupo nuo žmogiškojo tikslaus skaičiavimo. Jeigu pažiūrėtumėm, kaip verslai skaičiuoja kainas, tai egzistuoja trys būdai. Ir čia ir gamybininkams, ir paslaugų teikėjams principai iš principo yra tie patys. Jūs darėt tyrimą, ar ne, kažkokį? Taip, mes mokslininkai, mes net ne technologijos mokslo, mes iš vis socialinius ir ties mokslininkai, tai mūsų produktas yra nauja mokslinė žinia, kuri dažnai iki praktiko dar turi išgyventi įvairius technologinius prototipavimo dalykus. Bet tai grįžtam prie kainodaros, tai dažniausiai visi verslai, gamybininkai ypatingai, nes čia dominuoja inžinierinis mąstymas, naudojasi išlaidų modeliu. Jie skaičiuoja, kiek ko sunaudojo, kol pagamino naują produktą, nu arba paslaugoj lygiai tą patį. Kiek ko mes investavome, dažniausiai žmogiško potencialo, ir taip mes turime kainą. Kitas būdas yra kainai suskaičiuoti, pažiūrėti, ką daro konkurentai. Taip vadinamas konkurencinis kainų modelis. Čia šitas metodas nelabai tinka, nes produktai yra vienetiniai. Bet to jie bus ateityje, bet to jie dideli ir dar kažkur tai kitoje pasaulio dalyje. Trečiasis būdas yra verte grįstas. Nu, čia toks egzotinis, jį visi vengia, nes toli nuo buhalterinio. Bet tai čia kalba apie tai, kaip suskaičiuoti tikrą kainą, ką Ardy nuolat ir daro, skaičiuoja tikrą kainą pagal visus inžinierių aprašytus būdus. Po to yra kita mokslo tokia, nu, žinių sritis, kuri kalba, o kaip galėtumėm suprognozuoti. Čia turbūt pradininkai yra visi tie, kas dirba su kosmoso technologijom, ten niekaip nepažiūrėsi konkurentą, nu, nes nėra. Na, tai jie tada irgi turi tris būdus, kaip suprognozuoti ateities kainą, irgi yra vienas inžinierinis. Kitas yra būdas analogo. Nu, tai čia kaip ir versle konkurencinis. O trečiasis būdas yra parametrinis. Na, jis jau arti to dirbtinio intelekto. Nustatykime svarbiausią parametrą arba jų rinkinį, kuris daro poveikį kainai, ir jais remkime spėliojimu. Bet ir tie trys būdai negarantuoja mums to tikslumo, kokio verslas norėtų. Ta mokslinė literatūra besiremiant, ir nusprendžiu, kad galbūt reikia pabandyti patikrinti, kiek yra išsamus duomenys, už praeitus gamybinius duomenys, patikrinti, kokius mašininius mokymo algoritmus galima pritaikyti tiems duomenims, o po to jau buvo mūsų inovacija. Panaudokime ir ekspertinę nuomonę. Kartu, kad ekspertas matytų ir kaip koks gaminys, matytų, ką mašina siūlo kokią kainą ir jisai galėtų dar patikslinti kainą. Taigi ekspertas, kaip papildomas duomuo, ateina į kainos vertinimą. Tai va, tai mes viską suintegravom, na ir sukūrėm tokį mokslinį prototipą, ne komercinį, va čia norėčiau pabrėžti, bet mokslinį prototipą, kurį rodėm, kad tikrai tokia schema veikia. Ir su tokiu mes galim prognozuoti. Gal su skirtingu tikslumu tų skirtingų produktų, bet jau galim priartėti ir sutaupyti tą savaičių valandas, kurį išleidžia įmonė konkuruodama. Jo labiau, kad galbūt, kada mes tos duomenys keltumėm ilgesnį laiką, pas mumis atsirastų kažkokia tai sistema, nu, dirbtinio intelekto, jis galėtų vertinti. Tai tu vien tai, kad tu juos galėtum kažkur tvarkingai dėti, o mokslininkai analizuotų ir ieškotų būdo, tai yra galimybė. Galimybė greičiau pateikti klientui kainą, greitai pateikti kainą. Klausykit, čia yra super mintis, realiai. Super mintis. Jeigu jums pavyktų, tai įvyktų lūžis. Aišku, aš tau dar pasikartosiu, ar ne, kaip skaičiuoja tas dirbtinis intelektas šitą daiktą. Reiškia, įsivertina tą standartinį būdą, ne kiek medžiagų, kiek darbo valandų, žmogvalandžių sueina, pasiūlo kainą, tada pasižiūri, o kiek konkurentai kažką panašaus parduoda, jeigu įmanoma palyginti, ar ne, ir tada pasižiūri, ar yra panašių gaminių kažkokių tai gamintų, ar ne? Nu, iš tiesų, mes šiuo metu dirbam tą dirbtinį intelektą, kuriame mašiną mokėme ant istorinių įmonės duomenų. Okay. Apmokome sistemą surinkdami istorinius duomenis, o tada tų duomenų atžvilgių mašina prognozuoja naujo užsakymo duomenis. Bet jau naujo užsakymą reiks suvesti pagal mūsų apibrėžtus parametrus, pagal kuriuos mūsų tyrimas rodo, kad yra efektyviausiai spėjama kaina. Kai mašina spėja kainą, dar po to žmogus, jam turbūt nurodoma yra kažkokios vietos, kur reikėtų pasižiūrėti su žmogiška patirtim kažkokia ir pakoreguoti ir gauti tą kainą. Veikimas būtų toks. Ekspertas irgi paskutiniame etape įsitraukia. Bet tie, kurie vartos tą kainą, naudos savo sprendimų priėmime, jie nebūtinai turi imti domenį eksperto nuomonę.
Nes jis pats vėl veikia kaip ekspertas. Mhm. Tai jis gali imti tik mašininę, gali imti tik eksperto, o gali suabejojęs vėl atlikti klasikinis kainų skaičiavimo eksperimentą. Gerai, jeigu jums pavyksta, jūs va, juoda papkė jums užimdavo, tarkim, savaitę laiko ar ne, kiek, per kiek laiko mašina pateiks atsakymą? Oi, čia labai greitai, man, tarkim, 10 minučių. Tikrai tas procesas vyksta labai greit. Ilgiausias procesas vyksta duomenų surinkimas. Tai reiškia, mašina eina per internetą, ar ne, ar kažkas tokio, ir renka duomenis, ar kaip? Ai, ne, mes naudojame tik tai įmonės istorinius duomenis. Taip. Ar jūsų algoritmas jau pateikė bent vieną kainą, ar jau suskaičiavo nors ką nors? Taip, skaičiuojam, periodiškai skaičiuojam. Kokia davėt tumbą suskaičiuoti su trim stalčiais? Ne, ir neduoda mums tokių paprastų, jas duoda savo tikruosius produktus, kurie tikrai ten sudėtingai apsirašo, mm-hmm. ir tada, nu, jie nėra, atsakymai irgi nėra tokie vaizdus, nes ten yra skaičius. Taip, taip. Va čia ir turbūt ateities projektų tema, kaip šalia tų jau išklotinėje esančių skaičiukų, kurie simbolizuoja gaminį, dar pridėti ir nuotrauką, paveikslą. Ne, nu, 10% kai kurie, nu, prašauna į šoną, kaip ir, nu, kai tu darai naują daiktą, nu, kai leidi raketą, tai jinai krenta, tai kai kas pasitaiko, džiaugiasi, kai kas ten visiškai yra debesis, ten, nu bet tu gauni, tu kai gauni kažką tai nenormalaus, tai tu gali atsiversti ir lysti, tikriausiai programistai, mokslininkai lenda gilin ir ieško, kur yra padaryta klaida. Tai ar pataikė bent kažkiek? Pataiko, taip, pataiko. Pataiko, ne? Pataiko. Na gerai, aš galvoju, mūsgi žiūri, ne, visai nemažai įmonių. Gal mes galim pakviesti, ar ne, kad kas dirba su baldais iš to sektoriaus, arba kažkiek galbūt ir metalistai tiktų, arba tiktų, kas į tą pusę. Ar tai yra metalistai ir medžio plastiko, nu tai... Ar jie gali gauti, tik, vat, jeigu kompanijas sugalvos, mes norim dalyvauti, mes teiksim jiems duomenis, ar ne, ar jie gali tikėtis, kad jie paskui gaus tą robotą nemokamai, pavyzdžiui? Turbūt galima taip sakyti, nes... Tie, kurie dalyvauja programai. Nes mus remia valstybė. Mūsų projektas yra valstybės remiamas projektas. O tai reiškia, kad visas mūsų produkcija yra atvira, be jokių komercinių paslapčių, patentavimo ar dar kokių nors naudotis apribojimų. Okay. Tai be to mes ir savo laiko galim skirti tam, kad pritaikytumėm algoritmą būtent kažkokiai specifikai. Ten ypatingo pritaikymo net ir nereikėtų, bet aišku, darbo su duomenėmis šiek tiek reikia skirti laiko. Mm-hmm. Taip, mes labai atviri ir dėkingi būtumėme už tai, kad pasitikėtų mumis verslininkai labiau negu šiandien. Ar yra kokios nors rizikos, jeigu, aš suprantu, jie ką turės padaryti, paduoti savo brėžinius ir pasakyti, va, tuos gaminius, už kokią kainą jie kažkada tai pagamino, ar ne? Taip, istorinius. Tai nebūtinai šios dienos duomenis. Tai gali būti ir metų senumo, gal jau tie duomenis nėra tokie aktualūs, jie egzistuoja, jie gal neneša kažkokios tokios tiesioginės komercinės naudos, mhm. bet mums mokslinė prasme tai yra... Vaisingai didelis išteklis. Gerai, pabaikim iki galo. Gerbiami žiūrovai, jeigu jums atrodo įdomu ir jeigu jūs dirbat kažkokioje srityje, kur yra gaminamas kažkokios tai konstrukcijos interjerui, mes įdėsim po šito video kontaktų, su kuo gali susisiekti. Ir galbūt jums bus įdomu sudalyvauti šitoj programai, pateikti tam tikrą dalį duomenų, kurie galbūt nebėra jums tokie aktualūs. Ir gal... Moksliniais tikslais, jeigu ne komerciniais. Jo, moksliniais tikslais. Baikit čia visiems tik komercijai įdomu. Tai jeigu iš to bus galima turėti naudos, tai aš manau, kad kažką gal ir sugundysit. Nes jeigu mano srity, kur aš kažką veikiu, irgi pasitaikytų robotas, kur mes galim užkrauti visą konkursą ir mums išmeta kainą, tai klausykit. Iš principo neturėtų būti jokio apribojimo, nes mašina mokosi tik pavadinimus ir skaičius, tai... Mhm. Ar vienas ar kitas sektorius tai skirtumą didelio nėra, algoritmas identiškas. Ar jūsų klientai yra tik tai UAB, ar gali būti ir mažosios bendrijos, ar individualios veiklos klientai? Tai jo, mes turim įvairių teisinių formų. Tai yra ir viešosios įmonės, ir MB, ir indoros veiklos. Tai yra įvairios teisinės formos pas mus tinka. Man visada būdavo klausimas, kuomet yra va tokios kompanijos, ne, kaip jūs, kurios teikia buhalterinės paslaugas ir samdo buhalterius.
Kaip jūs apsisaugot kaip įmonė nuo to, kad jūsų kažkuris buhalteris nepadarys kažkokių finansinių klaidų? Ateis mokestinis patikrinimas, ar ne? Taip. Ir aš sakysiu, va, robolapsai tvarko, eikit pas juos ir aiškinkitės, ne? Ir pas jūs ateina mokestinis patikrinimas ir klaidos yra kažkokio tai žmogaus padarytos. Kaip jūs apsisaugot nuo to, kad tai nesužlugdytų jūsų verslą? Mes ką stengiamės daryti, tai yra visą didžiulę patirtį perkelti į dirbtinį intelektą. Ir aš per ilgą laiką mes sukaupėm didelę patirtį ir suprogramuojam, įsivaizduokime, šimtus skirtingų taisyklių, kurios kaip auditoriai kiekvieną dieną eina ir žiūri finansus, kur yra potencialiai kažkas blogai. Ir jeigu tik aptinkame kažkokią problemą, sukuriame užduotį buhalteriui, užbėgti įvykiams už akių ir išsiaiškinti ir pabandyti sutvarkyti tą problemą. Tai yra visas protas yra bandoma perkelti jį į kompiuterius. Tai čia yra vienas iš įrankių, kaip su to tvarkomės. O šiaip esat turėję mokestinių patikrinimų? Be abejonės. Turime daugiau nei 700 klientų, tai tikrai stengiamės to susidurti. Ir kaip sekasi? Gavot baudų? Ne, baudos nesam gavę. Aš galvoju, kad kiekvienas technologijas ir inovacijas mėgstantis verslininkas, jis norėtų išbandyti, nes jūs konkurentų gal net neturite, ar ne, kažkokių tokių panašių? Nu jo, mes kaip sakome, mes konkuruojam su visom buhalteriniam įmonėm Lietuvoje, kur yra tūkstančiai, taip. Galvoju, kodėl neteina ir kodėl tame tarpe ir aš neatėjau pas jūs, tai matyt vedinas kažkokiu tai fobijo, ne, kad nėra to gyvo kontakto ir gyvas kontaktas daugiau klausimų išspręs. Atidžiau pasižiūrės, ar ne, ten kažką pasiūlis proaktyviai. Kaip yra jūsų atveju? Nes, žinai, aš turiu tokį jausmą, kad va, yra dirbtinis intelektas, kuris padarė taip, kaip užprogramuota. Galbūt buhalterė kažką patikrino, kas įkrito į tikrinamo dokumentų, žinai, stalčiuką. Ir tom pasibaigė mūsų santykis. Kiek yra to gyvo santykio? Jo, reikia nepamiršti, kad mes siūlom viską tą patį, ką ir kitos buhalterinės įmonės. Turint omeny, kad pas mus dirba buhalteriai, kurie yra atsakingi už buhalterinę apskaitą įmonių ir jas konsultuoja. Uh-huh. Ar ne, tai visada pas mus gauti konsultaciją, kiekvienas klientas gali kreiptis ir ją gauti. Tai mes tik siūlom papildomų pridėtinių verčių, lyginant su kitomis buhalterinėmis įmonės, o ne, kad kažkokių dalykų nesiūlom ir pakeičiam jas kitomis. Ar ne? Tai taip nėra, yra siūlom viską, ką kiti siūlo, papildomai duodami savo verčių. Tai daugiau yra taip. Ir kaip minėjau, nes mes netgi einame tiek stipriai į priekį, kad daugelį dalykų netgi esam susiprogramavę, ką reikėtų papildomai klientą paklausti ar pasidomėti. Tai mes tai vadiname irgi proaktyvumo užduotimis. Mhm. Ir tada ši sistema, ar tas dirbtinis intelektas, jisai iš principo pagalvoja jau netgi už tave ir pasiūlo buhalteriui, kad žiūrėk, o tau reikėtų turbūt kreiptis į vadovą ir pasiūlyti tokį ir tokią dalyką, nes remiantis finansiniais duomenimis, tą reikėtų padaryti. Jeigu šito atsidarysiu UAB, ar ne, su vienu, dviem darbuotojais, ar tai reiškia, kad aš gausiu ir buhalterės telefoną, kur sakysi, va, Erikai, gali skambinti ir konsultuotis, kiek tik tai nori? Ar ten bus nustatytas valandų kiekis, kiek aš ją galiu skambinti? Taip, tas yra vis tiek stengiamasi kontroliuoti. Tai iš atsakymas yra, kad taip telefono numeris yra. Ir paskambinti paprastais klausimais visada gali. Ne, bet jeigu dabar už serijos paskambins ir užduosi klausimą, kaip čia reikėtų optimizuoti ar kokią schemą padaryti. Taip, pavyzdžiui. Ten per penkias šalis ir panašiai, tai turbūt šis klausimas yra sudėtingesnis ir tokiu atveju jau buhalterė pasiūlys susitikimą. Ir tai jau gali būti pritaikytas kažkoks konsultacinis mokestis, apie kurį jau buhalterė įspėtų. Mhm. Jau tada būtų apmokama konsultacija. Aha. O jeigu mes, tarkim, atleidinėjom arba priiminėjom žmogų, ar ne, ir nežinom, kokį straipsnį taikyti, ar ne, aš galiu vėlgi skambinti jūsų buhalterį atsakyti. Taip, arba dar net patogiau ten po to dokumentu iškart parašytą klausimą. Mhm. Netgi lengviau negu paskambinti. Ir tada jūs viduje galbūt pasitarsite, ar ne, ir duosite pasakymą. Taip. Minimalus koks yra mokestis? Tai minimalus mokestis yra 100 eurų ir taikome tokią papildomą akciją išlygą, tai yra jeigu sumokama metus į priekį, tai yra galima nuolaida 20 eurų per mėnesį. Tai reiškia, 80 eurų per mėnesį gali būti mažiausias mokestis. Ir kiek dokumentų maždaug už tai galima priduoti buhalteriją? Tai mes ten suteikiam keliasdešimt dokumentų, keliasdešimt operacijų. Gerai, apie verslo pradžią truputėlį pasikalbėkime mane. Kaip jūs pradėjot? Keliese pradėjot? Pradžia turbūt buvo verslo valdymo sistemo kūrimas ir digimas. Savo tai programą. Aš šitą veiklą taip užsiėmiau kažkurio momentu po studijų. Šią veiklą užsiėmiau ir pradėjau kurti vienam iš kitų savo verslų verslo valdymo sistemą. Tuomet tai išaugo į
į atskirą irgi verslą. Ir sutikau savo partnerį, Deividą, viename iš mūsų bendro, mes baigėm tą patį universitetą, SSR Ryga, ir viename iš tokių alumnio vakarėlių, būtent susipažinau su juo, ir pasiūliau Deividui įkurti atskirą jūrinį asmenį ir vykdyti tokią veiklą. Ir to pasiekoje, šis to buvo įdėkta galybės įvairių sistemų sukurtų, ir pastebėjau bendrą tendenciją, kad, reiškia, visos įmonės vargsta su tokiam pačiom problemam. Kaip pavyzdys, ne, koks nors dokumentų apdorojimas, tai yra visų įmonių apskaitos skyriaus galvos skausmas. Mhm. Ir kuris, iš principo, nelabai ir išspręstas. Arba, kaip aš sakau, nu, yra būdų išspręsti, yra įmonių, kurios tą išsprendžia, bet, sakym, tai jau kalba eina apie didelės įmonės. Pavyzdžiui, labai didžiulės įmonės gali sau leisti įvairią programinę įrangą, labai brangia programinė įranga, jas jungti, programuoti ten, ar ne, tai yra didžiuliai kosminiai biudžetai tokių sistemų. Tai jie tą gali sau leisti, bet kai kalba eina apie kokios šiek tiek mažesnį verslą, tai supranti, kad, nu, nėra šansų, visą tai reikia supakuoti į vieną krūvą. Mhm. Tai taip ir gimė Roblox. Mes supakavom visus dalykus į vieną krūvą, kurių reikia, ir padarėm kaip prieinamą paslaugą visiems. Mhm. Bet ne vienas iš jūsų neturėjot buhalterinių žinių. Nu, apart to, kiek turi vadovas žinių, ne? Na, mes universitete baigėm su finansinė pakraipa, bet taip tiesiogiai su buhalterija nei vienas iš mūsų nedirba. Mes turbūt jau darbinėje patirtyje su tuo susidūrėm. Pradinės investicijos, iš kur buvo iš tą verslą? Mes kartu su Deividu patys asmeniškai investavom. Savo pinigais? Taip. Vėliau prisitraukinėjot investuotojus? Taip, tada kažkuriam momente nusprendėm, kad būtų naudinga gauti investiciją. Tai ne tik dėl finansų. Tai iš principo ir dabar retrospektyviai žiūrint į šią investiciją, kuri buvo padaryta 2019 metais, barots, tai davė daug daugiau naudų. Ne tik finansų, reiškia. Būtent 70 Ventures fondas mums padėjo ir suformuoti pardavimų komandą, mums padėdavo ir vis dar padeda, pavyzdžiui, atrasti žmonių, atlikti jų mokymus, ar to labiau yra kažkoks viešumas, ir atsiranda ir panašiai. Tai yra daug kitų naudų, kurios nėra matuojamas tik finansais. Aš galiu žiūrovai truputėlį praplėsti, nes žiūrovai žino, kad mes su Invega turime bendradarbiavimą. Ir akceleravimo fondas yra toksai Invegos įrankis, iš kurio pinigus dalina 70 Ventures, per kuriuos gavot, ir Startup Wise Guys. Tai šituo atveju jums buvo ne tik tais svarbu finansavimas, ten kažkokios garantijos, bet ir tai, kas jums atnešo tos pinigus dar su pridėtinėm vertėm, ar ne, su konsultacija, su kažkokia komanda. Taip. Čia šiaip yra svarbus dalykas, ne, nes pinigų šiaip rinkoje yra daug, ne, yra įvairiausių fondų, va, ta pati Invega siūlo visokius variantus. Bet dar svarbu yra atkreipdėmėsi, iš ko tos pinigus paimti ir ką tu gauni dar šalia pinigų. Būtent. Čia yra labai labai svarbu išsirinkti, taip. Mhm. Teisingai išsirinkti savo tos partnerius. Kokiu jūs gavot dar pridėtinių verčių be pinigų? Jo, tai yra mus nuolatos per Invega ir per fondą kviečia įvairius renginius. Mhm. Ar ne, jeigu yra skelbiami kažkokie konkursai, irgi dažniausiai jų mus atsimena. Apskritai, įmonė ar startupas, kuris sulaukia investavimo, išorinį investavimo, turi tam tikrą kitokį jau statusą. Tu tada jau atsirandi, nežinau, radarę pas kitus. Okay. Na, gal tai viešumo gauni. Yra viešumas ir šiaip kažkoks pripažinimas, manau. Mm-hmm. Nes, nu, tai jau reiškia, jeigu visiškai išorinis fondas investavo į tave, reiškia, tu, nu, kažką turbūt teisingai vis tiek darai. Tai reiškia, jie objektyviai įvertino, kad taip. Tu esi kažko vertas ir taip, tai jau yra galima tikėti. Kažkoks irgi įrodymas, manau, taip. Tai pavyzdžiui, irgi vienas iš tokių visiškai nenumatytų dalykų ir naudų tų buvo, kad įgavus šį statusą, tas statusas irgi daug ką reiškia. Pavyzdžiui, perkant kokias nors AWS paslaugas, reiškia serverių. Tai irgi ten yra tam tikros programos, kur gali gauti finansavimą iš pačio AWS, tai iš Amazon, ir bet tu gali aplikuoti, jeigu tave yra investavęs, pavyzdžiui, fondas. Okay. Tai mes esame tenais aplikavę kelis kartus ir gavę didelės nuolaidas. Tai yra daug tokių neapčiuopiamų netgi naudų, kurių net nesusigalvotum galbūt, nepamastytum. Mhm. Žodžiu, pinigai jums net nebuvo taip svarbu, jūs galbūt būtumėt savais išsiverti, ar ne? Be abejonės, mes tikrai galėjom ir savais išsiversti, taip čia netame labiau klausimas buvo. Aš bandžiau pasižiūrėti jūsų pajamų rezultatus, ar ne, ir taip pradinė tokia nuomonė, manau, kad pandemijos metais jūsų pajamos labai stipriai išaugo. Ta pandemija, jinai turėjo tikrai ir daug ekonomikai neigiamo efekto. Bet turėjo ir teigiamą tam tikro. Dabar įsivaizduokim, palink kokią nors elektroninę parašo paplitimą.
ne, kiek metų dar būtų reikėję, kol mes būtume privertę tam tikrus asmenis naudoti elektroninį parašą. Aš sakyčiau, turbūt labai daug dar reikėjo metų. Nežinau, ar kokie 5 metai, kol ten priverstum visiškai netikinti technologijom išbandyti elektroninį parašą. Netgi video skambutis buvo ne visiškai etiška kažkam pavyzdžiui. Taip. O kiek tai yra efektyviau? Taip. Jeigu važiuot mieste, praleisti 3 valandas eisme kažkur kamščiuose ir panašiai. Tai yra tokį davę ir labai stiprų efektyvumo postumį, manau. Tai yra labai didelis efektas visoje ekonomikoje. Visi žmonės išmoko naudotis įrankiais efektyviai. Ir tame tarpe jie susimąstė, kad ir buhalterija turėtų būti man pasiekiama telefonu iš bet kur. Mhm. Tai irgi buvo tam tikras mano postumis. Taip. Kaip tu galvoji, kodėl populiariausios Lietuvos buhalterinės programos, kuriuom ir aš pats beje naudojus, yra tokios archaiškos, jos baisiai atrodo, ten, nu, tai nėra gal tokia juoda konsolė su žaliais skaičiukais, bet nelabai toli pabėgo, prisipažinkime, ne? Taip. Kodėl neinvestuoja kompanijos į, nežinau, į vartotojo geresnį atsiliepimą, patyrimą geresnį? Ja, tai turbūt čia efektų yra daug, bet gal galima išskirti ir tai, kad jie turbūt kažkada suinvestavo į tai, kuriant šis tą technologiją, tą programinį įrangą seniai ir tada jau yra sunku ją atnaujinti. O technologijos yra apskritai pasenusios. Taigi, tau reikėtų tokiai įmoniai atnaujinti, visiškai atšviežinti ar pereiti į vadinamą cloudą, į debesijos technologijos, jiems reikėtų viską perkurti iš naujo. Tai jie turbūt ir nenori ir bijo tokią investiciją daryti. Ne, aš turėčiau viską perprogramuoti iš naujo, visiškai kita technologija. Mhm. Tai yra labai didelė investicija. Kaip jums sekėsi įtikinti rinką, kad jūsų paslauga yra gera, tinkama, patogi? Jo, tai dabar turbūt skaičiai ir kalba pats iš save. Jau turim šiame daugiau negu 700 klientų. Tai jau mums pavyko tą įtikinti ir įrodyti, kad tą galima, taip galima dirbti. Ir yra tas žodis rinkoje ir jis sklinda. Bet iš pradžio tai tikrai buvo daug skeptikų. Gerokai daugiau negu dabar. Ir dabar įtikinti yra, manau, lengviau. O anksčiau tai būdavo tikrai. Sakydavo, ką jūs čia daro, kodėl jūs darot buhalteriją, kodėl taip sudėtingai. Kodėl tą pasirinko, sako, darykit CRM-ą dar vieną. Mhm. Kur yra aibės, ar ne. Ir jie ten galbūt nekurė tiek daug pridėtinės vertės. Tai va, daug kas mumis netikėjosi. Bet geriausiai mums rinkoje pavyko parodyti, kad vis tik galima tą padaryti. Dar vienas įdomus aspektas jūsų įmonė, kad jūs leidžiate savo darbuotojams patiems nusistatyti darbo krūvį ir netgi atlyginimą. Čia tiesa, ar čia aš kažką netaip supratau? Taip, tai yra tiesa. Tai yra didžioji dalis mūsų darbuotojų dirba pagal fiksuotą ir kintamąją dalį atlyginimą. Mhm. Reiškia, jie gauna mėnesinius priedus priklausomai nuo pririštų to vadinamų KPI-sų. Svarbiausių rodiklių. Tai, kaip pavyzdys, buhalteriai, jie irgi yra, jų atlyginimas yra visiškai pririštas prie to, kiek klientų aptarnauja ir kiek tie klientai mums moka. Tai reiškia, jeigu buhalteris mato, kad jam jau jo krūvis jau yra per didelis, tai jis gali nusimti tų klientų, turėti jų mažiau, jeigu nori. Jeigu jis, nežinau, turi paskolą ir neturi vaikų, kaip pavyzdys, ar šeimos, ir nori dirbti, ir nežinau, savaitgaliais ar vakarais, tai jis gali galbūt ir daugiau pasimti. Ir panašiai. Tai čia kiekvienas pats gali dar pasireguliuoti. O kaip jūs pamatuojat, kokius santykių reikia dalinti su darbuotoju? Už kokį papildomą krūvį, kiek jam galima mokėti pinigų? Pas mus įmonėje yra viskas skaidru. Tai nežinau, ar teko skaityti Ray Dalio principles, tai čia taip, labai panašiai. Teko skaityti. Tai pas mus visi buhalteriai žino vieni kitų atlyginimus. Mhm. Ir tai nėra jokia paslaptis pas mus. Tai jie visi turi vienodą formulę, pagal kurią dirba. Tai reiškia, jeigu kažkas uždirba už mane daugiau, aš tiksliai žinau, kodėl jis uždirba daugiau. Būtent, nes kiekvieną mėnesį tu gauni visų buhalterių ataskaitą su to pagrindiniu KPI-su ir tu gali išsiskaičiuoti, kiek jis uždirba. Ir mes jas reitinguojam, taip, jie vienas kitas žino, kas yra, kas kiek pajamų sugeneravo ir panašiai. Aš galvoju, mums nuotrauką reikėtų pasidaryti prie daug buhalterinių sąskaitų ir knygų. Neturite, ne čia? Neturim tokio. Vėda. Nerimta kompanija. Gerai, einam į savo paskutinę laidos rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Tai pagal galimybę trumpai arba netrumpai. Gerai? Okay.
Kodėl mokestinė sistema yra tokia sudėtinga? Kodėl nepadaroma, pavyzdžiui, 2-3 mokesčių? Kodėl Lietuva, man tai, jeigu neklysiu, virš 30 yra mokesčių? Jo, tai taip yra dėl to, kad pasaulis yra sudėtingas. Visada tas vienas mokestis visiems idealiai niekada netiks. Nesukurs niekada jokio tobulo mokesčio ir reikia visada išlygų. Ir tada tos išlygos ir prikuria. Viena kadencija ateina vienas išlygas, kita kadencija jau remia šiek tiek kitą grupę, kitos išlygos ir panašiai. Jeigu pinigai būtų nesvarbu, ar darytumėt verslą? Daryčiau, aišku. Pagal specialybės architektas ir esu baigęs dailės akademiją. Ir man verslas tai yra aukštesnė kartelė kūrybos, negu kad paveiksliuką nupiešti. Jeigu Lietuvoje taptų įprasta turėti siestą, žinot, ten Ispanijoje yra siesta, ten, nežinau, jie nuo 12 iki 4 jie nedirba. Labai geras dalykas. Taip, kas nutiktų Lietuvoje? Kaip tai įtakotų Lietuvos rezultatus BVP? Teoriškai turėtų tada atšilti labai stipriai, maždaug kaip 30 laipsnių, ketvirtą valandą turėtume pasislėpti. Jeigu mes, kaip sakoma, toks buvo posakis, pavysim ir aplenksim Europą ir Ameriką, tai reiškia, mes turėsim atidirbti tą laiką vis tiek, bet kada, po darbo, vakare, naktį. Kaip atsidurti laiku ir vietoje? Aš irgi norėčiau žinoti, kaip, nežinau, ten koks Nassim Nicholas Taleb man patinka, parašęs Black Swan, Blue by Randomness, Anti-Fragile, panašiai. Tai jisai būtent pateikia pavyzdį, kad vakarėlis yra visiškai opcionas. Į visada verta nueiti, nes tu niekada nežinai. Upside'as tai gali būti didelis, o downside'as tavo labai mažas. Kuo daugiau opcionų gyvenime ir pabandyti juos išnaudoti. Kaip jums atrodo, kiek matematikoje galima atrasti kūrybos? Ten daug, ten vien kūryba, man atrodo. Jie daro menas kaip meną per skaičius. Jūsų nuomonė, kokia ryškiausia inovacija yra sukūrusi Lietuva? Ryškiausia, nors šiaip tai... Be galimybių pas. Labai daug čia inovacijų paskutiniu metu yra. Mane labai žavi iš tiesų ta kosmoso pramonė, kuri vystosi žiauriais tempais, labai greitai ir jau spėjo įsitvirtinti pasaulyje ir daug kam net, sakykime, paliko už nugaros, netgi tuos senbuvius tokius. Kodėl lietuviai va, dabar taip intensyviai perka nekilnojamą turtą, nors jis beprotiškai brangsta? Nes jie tiki, kad jis ir toliau brangs. Tai ekonomistai vadina self-fulfilling expectation. Ir tai galiausiai ir tampa realybė. Ar per savo praktiką ir visą sukauptą patirtį atradot būdą, kaip greitai, arba kiek tai įmanoma, greičiau susigražinti nuotaiką ir motyvaciją? Reikia užšokti ant naujo tikslo. Esi matęs, kad žmonės, pavyzdžiui, prieš pasirodant naujam iPhone'ui, stovė eilėje arba netgi su palapinė miega, kad galėtų patys pirmieji ant ryto įsigyti naują daiktą, ne? Ar egzistuoja, ar kada nors bus sukurtas toks daiktas, dėl kurio tu pasistatysi palapinę ir lauksi iki ryto? Aš save sunkiai įsivaizduoju taip laukiant produktą. Aš manau, kad aš esu tarp tų asmenų, kurie palauksas kelias dienas, kol jis išeis, nesėdint palapiniai. Bet tu dar Žemaitis, ne? Na, iš Klaipėdos regiono, taip. Dėl telefono, mėguoti, laukti. Gerbimieji, jeigu jūs norite su mumis palaikyti daugiau ryšio, kažkur čia kampe, turėtų užsidegti nuorodą į mūsų Telegram kanalą. Prisijunkite, mes ten taip pat skelbiam informaciją, kaip žinia, socialiniai tinklai tada netenka galių ir negali riboti tą, ką mes su jumis norime pasikalbėti ar jumis komunikuoti. Na, o kalbant apie verslą, ar sutiksite, kad verslas yra vienas azartiškiausių ir masiškiausių žaidimų pasaulyje? Tam reikia kažkokio startinio mokesčio, ten pinigų ar laiko pavidalo. O finalas, kiek aš dabar padariau išvadas, realiai yra beveik visada tas pats. Arba tai yra savęs pažinimas ir verslininkas pradeda ieškoti gyvenimo prasmės, tai yra filantropija, tai yra kitų edukacija, arba mirtis. Mirtis nuo streso sukeliančių ligų. Ir jeigu mes žinom tokią liūdną pabaigą, kodėl mes darom tas pačias klaidas? Ką? Kas man gali atsakyti? Pasidalinkit su manimi, jeigu turit minčių. Na ką, o tam kartui matyti tiek. O dabar pailsėkit nuo YouTube'o ir išjungit kompą. Tam kartui tiek, iki.